O dar žinai, kad yra žmonių, kurie tik kad žemė plokščia. Tai čia daugiau negu pas mus krepšinis. Tikrai taip, ten yra nacionalinis sportas, visiškai. Aš norėjau būti geriausias ir to pasekoj, tu automatiškai vis tobulėji ir ieškai, kur save gali daugiau išbandyti. Koks yra žaidimas, kur tu norėtum, kad kurį tu esi perėjęs, kuris tau labai patiko ir tu norėtum tarsi, kad išsitrintų tavo atmintis ir kad tu iš naujo žaistum tarsi pirmą kartą? Tu tiesiog numeti tą frazę apie tai, kad mes gyvenam simuliacijoje, ar iš tikrųjų kažkur giliai tiki, kad yra tokia galimybė? Turbūt pasirodė mano gyvenime toks žaidimas kaip Diablo 2, žinai. Ypač kai pasirodė expansionas, nes aš neužtaikiau nei pirmo Diablo, aš pirmo Diablo tik tai žaidžiau per pirmo PlayStation. Geras. Po to ant antro aš neužtaikiau, aš užtaikiau tada man nupirko tėvai kompiuterį, kada jau išėjo Lord of Destruction. Nu ir tenais tada, žinok, gyvenimas, galima pasakyti, šiek tiek pasidugiama. Bet ant tiek aš buvau užsivedęs, aš negaliu pasakyti, kad aš dieną naktį lošiau, nes aš toks žmogus, žinai, aš žaidžiu visada tiek, kol man patinka, kol aš gaunu kaipą. Po to jaučiu, kad kažkaip tiesiog žaidžiu tam, kad žaist, aš nusiriminu, ten valandą dvi kažką paveikiu ten. Ir vėl aš vėl jaučiu, kad žinai, to reikia, žinai, to kaipą. Ir aš vėl randu. Tai aš su visais čiariais turbūt buvau nuvaręs ten vos ne maksimum, bet Halo niekart nebuvo praėjęs. Halo's pas mane maksimum buvo pirma lokacija ir aš iki antro netgi negalėjau perėti, nes nu mane visada varydavo, žiauriai. Linksmą istoriją. Man kažkur tuo metu irgi nupirko kompiuterį pirmą kartą tėvai ir aš jau turėjau kompaktus, jau nusipiratavęs iš klasioko Diablo 2, tik laukiau, kol kompiuterį gavosi, bet jau aš žaidžiau ir pirmą Diablo dar ant asmenio ir tada ant PlayStation. Ant PlayStation biškai lengviau buvo žaisti, nes jų daugiau buvo, bent jau Klaipėdai, tuo metu dar Klaipėdai gyvenau. Tai jo, Diablo buvo visiškai pradžia, tai nu biškai susidūrė irgi, reiškai. Klausyk, suprantu. Pirmas ar antras geresnis tavo manimas? Antras. Mano antras. Pirmas, tarkim, sukūrė visą tą tokį žanrą. Vis tikrai revoliucija buvo tuo metu, kaip galima eiti gilyn ir matyti nu, tą žaidimą vis gilyn. Nebuvo tokio dar nieko. Bet antras tą pačią idėją ištobulino ir 10 su daugiau metų buvo labai populiarus. Ir trečios dalies laukia žmonės 10 metų, bet apie trečią geriau nekalbam. Bet jo, žodžiu. Aš trečios dalies laukia turbūt nuo kokių... Aš nepamenu, kada jie paskelbė, jinai pasirodė 12-tais, ne? Jo, paskelbė, man atrodo, ten kažkaip prieš metus porą Max per BlizzCon, man atrodo. Ir kada prasidėjo, parodė filmą footage'o, gameplay'o, wow, visi sakė, kad bus wow. Aš nusipirkau game'ą, aš paėmiau 2 savaites atostogų. Mes užlipom su draugu iš karto online žaisti koopą. Ir po turbūt 5-6 pirmų valandų ir supratau, kad... Nėra tos sielos, nėra to pasaulio, absoliučiai nieko nėra. Nu, per šitą grafiką visiškai mano atžvilgiu nepriekoja, visiškai stiliciškai neatitinkantis. Tamsumo jokio nebuvo. Tamsumo jokio, baisumo nebuvo. Antroji daly buvo netgi baisu kuriais momentais daug. Net juokiasi trečioji dalykai iš istorijos pusės žiūrint. Eini ir tau pasako tie blogiečiai, ką jie darys, visus savo žingsnius. Jokios mistikos net nelieka, Diablo vat pirmą prisimenant. Nežaidėjai, bet nu ir antram panašiai. Eini, atidarai duris ir išgirsti griaumojimą kokį. Ir neįsivaizduoji, kas laukia tavęs. Ir ta tokia atmosfera sukurta, trečia nieko to nebuvo. Ir tiesiog nusivylė visi Diablo fanai. Klausyk, bet iki šiol žaidžia, milijonai žmonių žaidžia. Žaidžia. Nu, Blizzardas ėjo į tokią pusę. Jie dabar ėjo maždaug, kaip čia lietuviškai, tą tokį casual gamerio pusę. Ir Diablo tam konsolių išleido, kur prisėdė, pažaidė valandą ir viskas tokį, bet nekūrė tą, kad klasika iš kad 10 metų bus. Klausyk, tu žaidęs trečią Diablo ant konsolės? Ne, konsolės nebūtų. Kaip įmanoma, ta prasme, nautinais klavišų tikrai turėtų neužtekti, nes ten tokios žiaurios kombinacijos turi būti, ten turi... Kaip Diablo pirmas, pavyzdžiui, buvo. Nu... Aš galiu tik spėti, kaip padarėm konsolę Diablo 3, tai tiesiog su labai supaprastinu. Supaprastinu turbūt. Ant konsolių, pavyzdžiui, Call of Duty, kai žaidžiam konsolių. Taip. Vis tiek, tai, nu, taiklumo tokio nebus kaip su pele. Faktas. Tai jie turi automatinį tokį pagalbininką, kuriems padeda taikytis. Tai maždaug, jeigu iki priešo maždaug bent jau nuvesi, jis automatiškai užsirakins ant priešo. Tai nu, bet tai gali išimti auto įmetą. Jo, gali išimti, bet kam? Nu, tai tau padės realiai. Tai manau, Diablo irgi panašiai, tai tokie vat, palengvinimai padaryti. Palengvinimai tokie būtent konsolėms, kad pultas va tiktų. Šiaip normaliai tu mygtų 4 viršui, 4.
turėtų užtekti. Ten daug lydiabą trečiam reikia daužyti, lakstyti ir spelus panaudoti. Manau, įveikia tokią kliūtį ten, kuriai medėjo Diablo trečias. Daug kas vadina, nežinau, ir girdėjai Path of Exile žaidimą. Ne. Daug kas į mane įskaitant jį vadina tiesiog Diablo trečių. Toks koks Diablo trečias turėjo. O kas kurėjas? Naujosios Zelandijos kompanija Grinding Gear Games. Ten žaidimas ohoho. Ten jau ir sudėtingumo pakankamai užtenka, ir gilumo, ir labai geras. Ir atmosfera daug geriau padaryta, ne Diablo tipo, bet savo tipo, savo istoriją paskui. Bet ten daug kas vadina ir visiškai nemokamas. Wow. Kas yra vienas didžiausių punktų, visiškai nemokamas. Jie naujo amžiaus tą modelį ima, kur kosmetinius gali nusipirkti, tau reikia. Bet visiškai nieko daugiau nereikia pirkti, visiškai nemokamai. Ir vat jie padarė kaip anksčiau, kad būdavo vat Diablo antram. Praeini 4, ten 5 aktai buvo. Ir tada iš naujo eini sunkiau. Taip. Tada dar kartą dar sunkiau. Taip. Pas jos irgi pradžioje tai buvo, bet sako, mūsų yra idėja turėti vientisą istoriją, be jokių tų tokių, vat, kad iš naujo tas pačias zonas žaidi, bet vientisą istoriją. Ir va čia vat prieš 2 savaitės, man atrodo, išleido didžiausią savo atnaujinimą, kur įgyvendina tą 10 aktų, visą istoriją praeini. Ir nu, jau tas endgame'as pasiektas ir tada jau žaidimas, kai kuriems tik prasėda tik tada. Kai kuriems visą istoriją įdomiau, bet jo, žaidimas fantastiškai padarytas ir labai įmonė praizų gauna labai daug už tą tokį, bet ir modelį nemokamą ir tai, kad labai daug visokių atnaujinimų daro, ko kitos kompanijos nedaro. Klausyk, bet yra tikras endgame'as ar vis vien, ta prasme, nugali kažką ir po to gali lootint? Endgame'as ten yra paremtas, tarkim, mapų sistema. Kai tu jau perini visą istoriją, atsidarai laboratoriją, kurioje gali žaisti, randi tokį mapą, tiesiog naują zoną, tau paaiškina tiek, kad čia nepriklauso pagrindiniai istorijai, bet mes radom kažkokį plane of existence, kur gali ten vat, nusiteleportuoti, kažkokią misiją vykdyti ir grįžti. Ir patirinė kas ten, nes kažkas tenais slepės. Ir praeini lengviausią mapą, užmuši bossą, iškrenta galbūt tau biški geresnis. Nu, ten tierai suskirstyta. Mhm. Ir ta tokia progresija tenais yra labai sudėtinga. Ir vaikštant po tos mapus yra papildomų atsidaro dar. Pasirodo, yra dar atskira zona, kur tau gali labai galinga bosą. Galų gale dar iki galingo bosą. Ta žaidimas pabaigos realiai labai neturi. Ir kad tie, kurie žaidžia vat, po 12 valandų dieną, kur ten streameriai ir panašiai, kur realiai jų darbas, taip. Jie aišku jau ir ten viską jau maždaug padaro, ką gali padaryti. Ten, tai kuriai dar daro lenktynės. Kiekvieną sezoną ten lygas skirtingas ir lenktynės, pavyzdžiui, lyga. Kas 2-3 mėnesius padaro naują lygą ir pristato kažkokį naują elementą. Pavyzdžiui, vieną lygą, žaidžiant žaidimą, tam tikrose vietose atsiras koks nors ypatingas monstras, kuris tenais ką nors darys. Nu ir tokias mechanikas padaro papildomas ir taip jis pakeičia šiek tiek žaidimą ir tada vėl lenktynės prasideda, kas pirmas iki 100. Vėl stimulas kažkokios atsiranda. Jo, ir pastoviai tas, o žmonėm patinka, lenktyniauti su streameriais, ten kas efektyviau pakelsta aukščiausią levelį ir vis taip ir daro. Kitiem atsibosta, pavyzdžiui, praleidžia, aš pavyzdžiui, nežaidžiau čia gal metus dabar, nes prieš tai daug žaidžiau. Metus nežaidžiau, dabar man iš visais rašau kaip naujas žaidimas, nes jie nemegojo, vat išleido papildinimą. 3 lygos jau praėjo, kurias aš praleidau, tai aš net nežinau, kas jose buvo, tai aš dabar žaidžiu žaidimą ir viskas naujai. Ir vat jie vat tą labai gerai padaro vis laiko žaidimą naują, šviežią ir nemokamas, kas yra pagirtina. Klausyk, Tomai, aš pasakėjai, nu tarsi iš naujo žaidimą žaisiu šitą. Koks yra žaidimas, kur tu norėtum, kad kurį tu esi perėjęs, kuris tau labai patiko ir tu norėtum tarsi, kad išsitrintų tavo atmintis ir kad tu iš naujo žaistum tarsi pirmą kartą? Tai sunkiai pasakyti, kad išsitrintų atmintis. Mano visos, kaip esporto scenų dalyvių, mano visa kaip vertybė yra būtent ta patirtis, kurią aš gavau žaidžiant. Ir tokių žaidimų, kur tarkim dėl istorijos žaidžiau. Tai vat jo, nu, nes apie online tai nėra ką kalbėti. Jo, mažai buvo, bet galbūt Bastionas. Tai nebuvo didelis žaidimas, aš labai nustepčiau, jeigu žinotum. Tai buvo Bastionas. Man jo istorija labai patiko. Labai toks animacinio pobūdžio pati grafika. Ir visas žaidimas buvo, tu žaidi ir girdi įgarsintoje, kuris tarsi įgarsina tavo judesius.
ten pradžioje, tokia viena situacija, pradžioje tu gauni kirvį tokį, lakstai ir kaip tutorialas, tarkim, ir daužai dėžės. La, koks tai žanras? Toks irgi RPG kažkoks, o toks irgi bet RPG. Bet nuo trečios mes ar nuo pirmo? Iš viršaus tu žiūri. Supratai, kaip tikras RPG. Jo, grinai va tokio tipo. Ir ten kaip tutorialas pradžioje ir paima savo plaktuką ir padaužyk dėžės, kad priprastum prie muštinių valdymo. Ir tuo metu tas įgarsintojas įgarsina tokių gerų kino balsų, tarkim, sako jau šiek tiek ten 10 sekundžių daužai ir jis angliškai sako ten, nu ir vaikas, pagrindinį vadino kid. Ir vaikas tiesiog daužo dėžės, išlėja savo pyktį maždaug tokių, ir visą tavo žaidimą taip įgarsina. Ir ta istorija man visai patiko, nes nelabai žinai, kas ten, kaip viskas vyksta ir jo, ta žaidimas, bet aš tikiu, kad tikrai yra daug geresnių, tiesiog mano labai limituotas to tokio istorinių žaidimų patirtis, nes aš labai savo pastangas dėjau į tos online žaidimus, būtent competitiono paremtų žaidimus. Tai jų patirties nenoriu ištrinti tikrai. Klausyk, e-sportas. Iki šiol esi susidūręs, dalyvauji, organizuoji, ką tu veiki? Jo. Aš, jeigu neklystu, 13-14 metų esu realiai e-sporto scenoj. Nors tuo metu, kai aš pradėjau tom domėtis, aš nežinojau, kad tai yra būtent e-sporto scena. Realiai net nebuvo tokio kaip ir pavadinimo, bent jau Lietuvoje. Korejoje buvo realiai jau daug metų, bet Lietuvoje tiesiog žaidžiau žaidimus. Bet aš žaidžiau jos taip, kad aš norėjau būti geriausias ir to pasiekoji, tu automatiškai vis tobulėji ir ieškai, kur save gali daugiau išbandyti. Klaipėdoje gyvenu iki 18 metų, tai tuo metu Klaipėdoje žaidžiu ir palaipsniui žiūriu, aš kečiausiu savo serverį. Ten buvo Baltikum, buvo interneto tiekėjai, jie turėjo savo serverį, tai buvo Counter-Strike'as. Ir aš žiūriu, aš kečiausias, man reikia naujo išbandymo ir tada sužinau, kad yra komandos, kurios tarpusavį žaidžia tada turnyrę, šiaip susirenka. Labiau gal tuo metu turnyrai retai labai buvo, tai jie susirinkdavo, pažiūrėjau, kompiuterinį, užsisako ten porai valandų, ateina ir visi pasijungia vienu turnyru, jiems prieš kitų žaidžia. Ir aš pradėjau domėtis tuom ir žiūriu, gerai, yra Klaipėdoje viena gera komanda. Ir aš noriu ją patekti dabar, nes ten geriausi Klaipėdoje žaidėjai ir galų gale patekau. Prisimenu dar iki dabar, kai ėjau ir mamai gyriaus pasakojau, kad pagaliau patekau į komandą. Nu ir paskui... Mama, aišku, turbūt nesuprato. Kodėl tu čia, čia yra atskira tema, kaip tėvai tą priema. Aš apie tą irgi pasakosiu, bet dabar apie tą pradžią visą. Ir gerai, Klaipėdoje dabar geriausiai komandui. Klaipėdoje, reiškia, nebėra prieš ką varžytis. Tai tu maiškai, kas Lietuvoje, kas Vilniuje, kas Kaune, kas Mažeikiuose, Šilutėje, visur. Tai va, tada pradėjom važinėti jau kur tik Lietuvoje turnyras, važiuoji. Nesvarbu, koks prizas, buvo dažnai taip, kad pirmą vietą paėmė grįžti namo į minusę, nes tiesiog už bilietus, už maistą, ten kebabą suvalgė jaunas tam būdamas ir tau maistas visą dieną. Ir, bet tai buvo nesvarbu, nes važiavom, mes norim naujo iššūkio ir parodėti, kad Klaipėda moka žaisti. Ir tai visus stūmė. Vilnių, Kaunė visiškai visus stūmė. Ir žmonės tai buvo ypatingi tuo metu, visi skirtingi. Aš dabar neparodysiu nuotrauką mūsų komandos. Parodau visiems dabar juokiasi. Vienas su treningais, matau jis toks forso, senamadiško forso stereotipas, toks treningai, adidas, viskas. Kitas su grandinėlė ir tuo metu aš gotų subkultūrai priežintis, visas jodas, ilgais plaukai su anku ant kaklo. Tai toks kontrastas tarp mūsų visų, bet visi važiuojame turnyrą, visi žaidžiam bendrą žaidimą ir va taip gaunasi, kad važiuoji žaidimus, tobulėjai, dalyvauji ir vis stengiasi ir tu jau priklausai sporto scenai realiai. Ir tuo metu gal mes to patys nesuvokim, nežinau, bet va teina metams ir Lietuvoje pradėjo atkuto šiek tiek žmonės, vieni suorganizavo ten vieną dalyką, žiūrėk televizorių parodė, nes čia o žaidimą žaidžia. Ir po truputį tai vat susiformavo ta tokia sporto scena, kurio aš jau realiai labai daug. Ir dėl to vat vis mane pakviečia tai ten pakomentuoti dabar kažką, tai padėti patreniruoti komandą, tai dar kažką padėti. Nes dabar aš šiek tiek mažiau jau kaip ir žaidžiu. Tarkim, neradau dabar žaidimo, kurio jau League of Legends labai daug žaidžiau. Už jį realiai daugiausiai žino Lietuvoje toje scenoje žmonės. Mane ta prasme žino už jį. Ir dabar vat prisėdu tiek organizavimų, kur reikia, vat tiek komentavimų, tiek treniravimų ir viską šitaip darau.
Bet jau, tokia vat pradžia buvo, kur mes tik nežinom, kur lendam. Ir mums nesvarbu, nes tiesiog mes norim tą daryti, norim žaisti ir tu automatiškai žaidi ir tampi sporto dalim. Pionieriai, galima sakyti. Nu, realiai jau. Klausyk, tas treniravimas, kaip jisai maždaug atrodo? Prisėdot prie vieno kompo, kažkas žaidžia labai priklauso, pavyzdžiui, dabar komandos yra, komandos struktūra, 5 žaidėjai, būna nuo 1 iki 2 atsarginiai dažniausiai, kurie dėl viso pikto. Realiai jie nėra didelė komandos dalis, nes labai va, taip sunkiai paaiškinti. Pavyzdžiui, Korejoje daug dažniau išleidžia. Atsistokim ties to, kad Korėja yra centras viso e-sporto, ne? Jo, ten nacionalinis sportas turbūt pirmiausia buvo ten pripažintas, ten iš StarCraft'as buvo žaidimas, dar, nu, dar iki dabar yra ten tiesiog masyvus. Ir kuriejai iš kuriejų yra jų nemažai, ne, žaidimo? Nu, NCSoft'as, man atrodo, kuriejai. Iš tikrųjų nelabai žinau kuriejų žaidimų kuriejus, bet žinau, kad pavyzdžiui, Lolo kompanija, nors ir įkūrė ten amerikiečiai, bet dabar priklauso Japonų dideliai įmoniai. Bet realiai nežinau dėl kuriejų, bet ten apskritai tiesiog centras e-sporto. Kodėl taip yra, aišku, yra labai daug ten priežasčių, bet nežinau, ar plėstis dabar per tai, bet originalus klausimas, pamečiau mintį. Dėl treniravimo. A, jo, treniravimas, taip. Ir yra tas staffas komandos. Tai priklauso nuo komandos, kai kurie neturi nieko, jeigu dar jauna komanda tik susikūrus ar mažiau lėšų turi. Treneris, assistant coach, tai realiai padėjėjas, yra komandos psichologai. Kai kuriem reikia. Ir analitikai, net po vieną ir po du, kai kurie turi. Ir visi turi savo funkciją ir savo atsakomybę, tarkim. Analitikas daug labiau žiūrės oponentų žaidimą ir statistikos, šalto statistikos. Pavyzdžiui, už savaitę žinai, kad reikia žaisti prieš tą komandą vieną seriją ir kitą dieną prieš kitą komandą. Tai vat analitiko darbas bus abi komandas išsiaiškinti kuo daugiau apie juos, ką jie žaidžia, kaip jie kelintą minutę, kaip žiūri žaidimą, kokius čempionus ima. Netgi mąstyti į ką jų komandos analitikai žiūrinti tavo komandą, matys kokias spragas mėgins išnaudoti. Tai yra jų darbas analizuoti visą tą tokią pusę. Trenerio darbas labiau yra prižiūrėti, kad žaidėjai, na, visų pirma, aišku, turėtų viską, ką reikia, maistas, ten viskas, kad jiem neskaudėtų galvą ten, ką aš rytoj valgysiu, maždaug. Ir sukomunikuoti, maždaug. Treneriu vis tiek turėtų tas autoriteto žodis būti, nenoriu sakyti, visai paskutinis, nes vis tiek žaidėjai bus daug giliau žaidimo prasme suprantantis negu treneriai dažniausiai. Tai vis tiek jie turi turėti savo balsą, bet treneris vis tiek komunikuoja, vat, ką analistai pasako, su žaidėjais aptarė ir priima tarsi jau tokį sprendimą. Jo, ir iš tos tokios labiau moralinės, ne moralinės pusės, bet tokios, vat, gal ir taip, kad palaikytų tą moralę, kad nesipyktų žaidėjai, nes vis tiek jauni žmonės dažniausiai būna susipyksta dėl bet ko nuomonės nesutapo, asmeniškai kritiką priėmė ir jau barnės. Tai va, treneriai dar tokiai rauklės atlieka vaidmenį, kad tų visų barnų nebūtų, arba, nu, išspręsti būtų taikiai. Ir aišku, į kokią kryptį nori, kad komanda eitų, tai būtent trenerių realiai vizija, kaip reikia žaisti žaidimą to didžiąją makro dalim, tarkim. Tai va, visi savo funkcijas va, taip skirtingai atlieka, tarkim. Yra niuansų ir nuo komandos iki komandos jie gali šiek tiek skirtis, ką atlieka, bet o komandos labai skiriasi savo sudėtim, sakykime, jeigu žaidžiama yra CS'a, arba žaidžiama LoL'a, ar StarCraft'a, jeigu jį dabar žaidžia? Jo, Counter-Strike analistų, kiek žinau, labai mažai yra. Yra realiai po vieną... Irgi priklauso, man atrodo, dabar vat Major'e. Major'as tai yra pora jų, ar kiek ten kas metus vyksta tokie didžiausi Counter-Strike turnyrai. Ten treneris netgi yra ant salės, jisai kartu su komandos, kai tas komandos dalyjus, jisai gali žiūrėti žaidimą ir kai raundo pradžiai yra ten 15 sekundžių ir kiek kol perka žmonės ginklus ir panašiai, treneris gali pasakoti komandai, kaip jiems reikia keisti žaidimą. Tai yra labiau kaip futbolo treneris, kur ar krepšinio treneris ateina, parodo derinuką ir va darykit. Nes jisai mato žaidimą visą iš toliau šiek tiek, negu kad žaidėjas būdamas viduj. Tai va Counter-Strike yra šitai. League of Legends, ne. League of Legends niekas negali prieš tai pasakyti, nes yra tokios informacijos, kurios realiai, nu, negali žaidėjai žinoti, o ji yra tiems, kurie žiūri.
ten, kur padėtas vardas ar panašiai, tai tik po žaidimo treneris gali aptarti su žaidėjais viską, kas vyksta tas. Tai va tokie yra skirtumai, bet principas komandų yra panašus tarp visų sporto disciplinų, tų didesnių, ypač komandinių, 5 prieš 5, ten 4 prieš 4. Ten, kur yra žaidimai vienas prieš vieną, ten StarCraftas, pavyzdžiui, koks Quake'as, muštinių žaidimai, kur labiau Amerikoje yra panašiai tie... Quake'as, žaidžia iki šiol Quake'ą. Dabar jau naujas ir išėjęs, Quake Champions. Ai, jo, šis metas. Jisai yra, jo, jisai dar net neišėjo, man atrodo, dar dabar yra beta. No. Tai dar oficialiai neišėjęs, nu dabar mažai žaidimų oficialiai išėjo. Kaip arena, aš mačiau. Jo, bet realiai Quake'as visą laiką turėjo ne pačią didžiausią sceną, bet turėjo. Mano pagrindas irgi realiai buvo nuo Quake'o antro. Tai va, dabar Quake Champions irgi suvienyje visus iš Unreal serijos, iš Quake'o antro, trečio, visi, tai šaudyklės jisai dabar tas vienyje, nu, viens ant vieno šaudyklės. Ir kol kas į teisingą pusę eina, bus matyti, kai išleisiu galutinai ir kaip. Bet jo, ten, ir va tie Quake'o žaidėjai, jie tarkim, jie prisijungs prie organizacijos, ir ten jau kaip ir nereikės jiems atskiro trenerio ir panašiai, bet jie vis tiek turės organizacijos tą brandolį ir jeigu jiems kažko reikės, kreipsis į organizaciją ir tada jie parūpins tą visą. Bet jo, jiems biškai kitaip yra negu kad komandai, kur 5 prieš 5 žaidėjai, kurių reikia 5 žaidėjus ir galų gale analizuoti. Žaidėjas gali oponentą savo gan gerai išanalizuoti, jeigu jis tik to nori. Tarp reikia 5 žaidėjus, per daug žaidimų jų tendencijas pamatyti jau yra neįmanoma, tai va tam jau reikia analitikų. Tai va tai tokia va ta struktūra. Klausyk, kas dabar topiniai va, žaidimai apie League of Legends, Counter-Strike'as. 1.6 ar tas? CSGO dabar, CSGO, jo. Mano buvo 1.6, tada buvo Source'as, apie jį nešnekam ir tada CSGO. Bet 1.6 iki šiol aš toks, kiek žinau, žaidžiu. Dar iki dabar žaidžia, turnyrų jau turbūt ten vieną kitą gal padaro iš idėjų žmonės, bet dabar jau aišku sceną perėjo į CSGO. Bet jau dar iki dabar žaidžiu, aš irgi dar prieš pusmetį gal prisijungiau su tais pačiais senais draugais pažaist palakstyti, nes, nu... Nostalgija ir prisimeni tą ir... Yra niuansų tam žaidime, kur net kartojo CSGO. Tiesiog tai buvo taip puikiai pataikyti ir padaryta, kad net CSGO, žiūri, galėtų tas dalykas būti CSGO. Aišku, tokių mažai yra, tokie specifiniai, kur turbūt ir tie seni profesionalai, tarkim, net pastebės, bet yra tam tikri dalykai. Bet jau, tai va, CSGO, LOLas, jie šiaip yra populiariausi, tarkim, ir žiūrovų, ir žaidėjų skaičium, Dota 2. Dota 2 labai garsėja tuo savo didžiausių metų turnyrų, The International, kuris dabar būtent vyksta, čia, man atrodo, 5 komandos vyko, kur prizai absurdiški. Dabar ten 20 milijonų ar kiek business fondas. Ir jie vat tuom giriasi labai, nes spaudai patinka didelis skaičius, jiems patinka 20 milijonų. Jie labai mandrai padarė, jie gerą modelį padarė. Tam žaidime tu gali pirkti dėžutes, kuriuose gauni kosmetinius ten dalykus ir panašiai. Ir tų dėžučių dalis prizinio fondo lėšų eina į prizinį fondą. Ir jie pirmą International ten surinko 7 milijonus, antrą 14, dabar 20, ten ir vis kyla tos ir ten, aišku, dar ir jie sukūrė tos incentives tokius, kad kuo daugiau pirktų. Pavyzdžiui, jeigu surinks tam tikrą kiekį, mes sukursim papildomą tam kokį skinę čempioną. Arba ten kokį oro efektą padarysim, nu, kažką tokio kosmetinio. Ir žmonėm jie eina link tų tikslų, tarkim, paskeltų, šitas visai gerai ir negaila ir tokie dar paskatinimai yra. Ir aišku, dabar taip ant bangos jie, jau tie Dotos žaidėjai ir fanai, jie nori, kad tas prizas būtų kuo didesnis, tai ir nori, kad, nu, o Dota pats didžiausias. Bet lyginant su League of Legends, prizai tų turnyrų nėra tokie milžiniški, bet tų turnyrų yra daug daugiau. Ir, pavyzdžiui, Dotoj ten tą didelį prizą jau laimės viena komanda. Ir vienoje komandoje 5 žaidėjai, ten 2 treneriai ir kaip jie ten jau pasidalins, bet bus viena komanda. Tarp League of Legends modelis yra visai kitoks. Vyksta 2 lygos į metus, jos po 3 mėnesius yra Summer Split ir Spring Split. Ir jos yra dabar 10 komandų. Pavyzdžiui, Europoje, Amerikoje 10, ten Rusijoje, visi regionai turi savo lygis dabar. Ir visos tos 10 komandų gauna algas. Ir jie gyvena. Tai yra pastovus darbas jau žmogaus. O ne viena komanda per vienus metus tampa milijonieriais. Ir vat tas vat modelis yra, ir tai nėra taip flashy, spaudai, 20 milijonų, bet ekosistemoje sporto yra daug geriau, bent jau mano nuomonė, vat būtent toks dalykas, kur net prastesnė komanda, pavyzdžiui, tu esi 10 Europoj. Bet visiems gausi kažkiek kažkokį bent jau palaikymą. Ir turnyrai, ir viską.
Ir žinoma, ir jie daug daugiau turnyrų daro. Ir tarp sezono turi vieną, tarp regioninį tokį, ir tada pasaulio čempionatas. Čia rūtinį žiemą kažkada tam vyksta. Tai va tokie... Tada StarCraftas. StarCraftas toks yra nišinis žaidimas. Tarkim, jis nėra toks globaliai visiškai, kad visiems būtų įdomu, nes jį reikia šiek tiek labiau gal suprasti. Bet jis irgi turi savo sceną, ypač Korejai. Korejai tai yra tiesiog didesnė žvaigždės negu bet kokia kita žvaigždė. Ta prasme, jų futbolo nacionalinė komanda dreba, kai juos nu, su žvaigždėm StarCraftą suveda. Tai yra ant tiek skirtinga planeta, kaip popo žvaigždės, tos korean pop dainininkės ir panašiai. Jos yra fanės tų garsiausių StarCraft žaidėjų. Tai yra ant tiek neįtikėtina, kaip kultūra skiriasi ir kaip jie vertina. Čia daugiau negu pas mus krepšinis. Tikrai taip, ten yra nacionalinis sportas visiškai, visiškai. Ir būtent StarCraftas, gal kiti žaidimai šiek tiek mažiau, bet esportas yra apskritai pas jos sportų pripažintas, bet StarCraftas tai yra visiška religija. Nueini į bet kurią parduotuvę, korėtiškai gali nešnekėti ne žodžio, StarCraft keyboard pasakys, jie iškart žino, ko tu nori. Ta prasme, va. Ir jie tą patį realiai modelį, kur profesionalai naudoja, jau yra labai gera ten padaryta, tai visi jau jie, nu, tai yra visiškai kitas pasaulis, žiūrinti būtent StarCraftą kaip sporto tokį fenomeną. Klausyk, susukim tik šiek tiek ties to StarCraft. Žaidės tu pirmą? Jo. Tuo metu žaidėjai, kada jisai buvo ant bangos, ar šiek tiek vėliau? Aš iš tikrųjų nežinau, kad jis buvo bangos. Man atrodo, kad... Kaip pasirodė turbūt? Jis visada buvo. Vat tas yra, jis išėjo ir visada buvo. Ir tuo metu aš nežinau, kaip jis pasaulyje kada buvo, bet man atrodo, jo aš tada per tuos metus, kai jis ir buvo ant bangos, ir aš žaidžiau. Kusik, pasirodė antra dalis, kokiais devintais, man atrodo. Ir pasirodė labai keistai. Aš turbūt pas, galbūt aš tiesiog nenagrinėjau, bet nesupratau. Aš galvoju, kad man duos galimybę žaisti ir už, nepamėtų, Protosai, man atrodo, ar kaip kiti vadžiai. Protosai, Teranai, Zabė. Jo. Tai davė tik tai vieną kampaniją, kažkiek metų kurios praėjo ir dabar antrą davė, ne? Kažkokį taip papildymą. Single player, jo jie darė va šitaip. Jie darė istoriją, pirmą dalis tai iš vieno, bet jų planas buvo toks iš karto. Jie paskelbė tai, kad tai bus trijų papildymų žaidimas. Ir tie single player būtent bus pirma vienų, tada kitų, tada trečių ir taip įpasakos istorijos. Tai jo, tas šiek tiek buvo keista ir buvo šiek tiek nepatenkinti žmonės, nes realiai visas dalis turi pirkti iš naujo, kaip pats kravos nežaidimas. Ir nėra iš karto, tu prasme, iš karto negalėjo nusipirti. Jo, reikėjo laukti, nes kūrė gan ilgai ten, kas metus ar pusantrų, net ten jie kažkaip leidė. Ir man atrodo, jų visos trys yra išleistos, visą tą istoriją galėjo pažaist, bet jo. Ir žiūrint iš esporto pusės, StarCraftas antras niekad nebuvo toks populiarus ir pačioje Korėjoje kaip pirmas. Ir prieš dvi gal savaitės kūrėjai Blizzardas išleido StarCraft Remastered. Tai yra pirmą StarCraftą remasterino, kad tiesiog atnaujino, šiek tiek geresnį grafiką, kamerą gali biškį daugiau atitraukti, nes anksčiau tiesiog rezoliucija senų kompų. Reiktų tik parodyti vaizdą, kiek žmonių susirinko kurėjai į tą atnaujinimą. Jie pakvietė visas legendas. Tai Slayer's Boxer, kuris tenais dėlė žvaigždžių žvaigždė, pionierius viso to žaidimo iš StarCraft'o ir strategijų. Jadongas, Flash'as, Bisu, visi tie vardai, kuriuos išgirs, visi StarCraft'o fanai, kurie yra matę, juos žino. Ir jie sukvietė visus juos į tą tokį mini show turnyrą. Komentatoriai sakė, mes net nematom pabaigos žmonių ir kamera parodė jau senai kėdžių pritrūko stovi žmonės eilė atgal. Ir vėl iškart paskelbė lygą StarCraft'o pirmo ir tiesiog daug kas sako ir aš tam pritariu, StarCraft'as pirmas, kaip sportas, yra tiesiog geresnis žaidimas. Ir va čia jau yra tas klausimas, kas padaro žaidimą geru sporto žaidimu? Labai yra, aišku, daug faktorių, ten pagrindiniai turi būti lengvai išmokti taisyklės, bet sunku įvaldyti, ten turi būti nemokamas arba pigus arba lengvai prieinamas apskritai, ten tokių vat niuansų yra, bet galų gale priklauso ir žaidimai, kai kurie tiesiog kažką turi tokio, ko neina atkartoti. Vat StarCraftas tikrai turėjo ir antras, nors ir populiarus buvo, bet ne iki tokio lygio. Ir vat, aš StarCraftą pirmą, dar kai nebuvo antro, žiūrėdavau, prisimint gal 7 metus, vis žiūrėdavau savaitę į kartą, bet prisijungi ir žiūri transliaciją, man porą žaidėjų patiko korejiečių ir vis žiūri, ir ten kaip turnyras jiems sekas ir panašiai. StarCraftas antras kai išėjo, metus gal pažiūrėjau kažkas ne taip ir tiesiog, nu, nebuvo to tokio intereso. Ir žiūrovų kiekis tą pasako, žaidėjų kiekis nėra toks populiarus. Tai va, StarCraftas
Tarp tų žaidimų, kur žaidė. Bet StarCraft'as, nu, bene pionierius buvo strategijos pasaulyje. Nu, Dune. Strategijos tai tikrai. Strategijos tikrai. Buvo tų single player žaidimų, buvo Segos, net, man atrodo, Dune. Taip, taip buvo žaidžio. Tokio strateginio pabudžio žaidimų, tarkim, buvo, bet StarCraft'as parodė, kaip reikia, nu, kaip galima padaryti. Tai yra, nu, Blizzard'as tuo metu laužė tuos visus standartus. Diablo visą RPG žanrą formavo, taip. StarCraft'as visą strateginį žanrą. Jie tikrai mokėjo kur žaidimus. Mokėjo past tense, dabar nelabai. Gali pasakyti nors vieną žaidimą, kurio ant tesinys yra geresnis negu originalas? Ha. Nu, gerai, Diablo antras tikrai buvo geresnis. Gal ne tiek iš tos pusės, kad visą žanrą formavo, bet kiek tikrai buvo padarę labai daug dalykų gerų ir tai buvo tiesiog fantastikas. Ta kora turbūt iš pirmos dalies? Jo, principas realiai jo liko, bet, ne, va, pavyzdžiui, negalima sakyti, kaip trečias tikrai daug prastesnis už antrą, tai tikrai antro negalima. Taip, nu, antras tiesiog buvo ir ilgesnis, ir grafikai geresnė, tiesiog visokai apie geresnė. O cinematikai kokie buvo? Oi, taip, Blizzardas garsėjo cinematikai savo tuo metu, tai vos ne kaip filmą žiūrėjo. Atskira diską iki šį, kas tas jo, ten Blizzardas tuo metu tikrai garsėjo, dar kai dabar cinematikus jie tikrai gražius daro. Leidimus galėtų taip. Ne, aš turiu dar vis pykstų už trečią Diablo Blizzardą, bet jo, jie visai kitą linkmenoje, kai jos ten perpirko kažkokią kompaniją, Activision'as, man atrodo. Tai matos, kad jie šiek tiek kita linkme eina ir business modelis, ir kokius žaidimus link orientuoja. Tai taip, bet daugiau vat dabar galvoju. Nu, Half-Life, nu, dabar įimam legendinius. Half-Life. Nu, ne, nu geras antras, bet nu... Jo, man pirmas tikrai patiko labiau. Jo. Max Payne'as. Ha, pirmas buvo fantastika. Man atrodo, aš... Jo, antra... Labai jau senai buvo Max Payne'as. Labai. Bet man atrodo, jo, man atrodo, pirmą žaidžiau. O jo, trečio nebuvo paskui? Buvo, jisai Brazilijoje klikas jau asmenis ir gyvinis. Gerai, supratau. Aš žinai, kodėl galiu pasakyti mano manimu, kodėl pirma dalis viso geresnė? Nes visa kažkokia to inovacija. Tas tiesybė. Half-Life'as niekada nebuvo prieš tai tokio. Action'as, bet toks action'as, kur, nu, ar, ir kuo įsitraukė, nu, daužyti tas dėžės arba stumdyti jas. Nu, kuo įsitraukė, bet jisai buvo lyg, nu, jisai wow. Max Payne'as, niekas nežinojo, kas yra bullet time. Nu, dabar smagu. O, taip, ne, jo, sustabimas laikas, nu, pagrindinis wow. Dalykas, tai buvo neįtikėtina. Taip. Filmų herojus pasijusti. Taip. Po to kas, StarCraft'as išsiaiškino, Diablo išsiaiškino. Kažka, o kas buvo pionierius online RPG? World of Warcraft. Aš apie jį iškart norėjau sakyti. Nieko kito pasaulyje nebuvo ir turbūt nebus kaip World of Warcraft tuo metu. Kai jis išėjo, kad tu gali žaisti RPG žaidimą kartu su tūkstantį žmonių kažkokiam pasaulyje didžiuliam. Tai buvo ką? Ir dar viskas 3D perspektyva, kad tu 3D pasaulyje lakstai, ne iš viršaus, ne ta izometrinė. Ir dar kas mėnesį reikia mokėti prenumeratą, kad galėtum žaisti. Tuo metu tai buvo neįtikėtina. Ir aš prisimenu, buvo 2 savaičių beta, jie paleido nemokamai, kad visi galėtų patestuoti, nu, jų serverius galės trestestinti. Ir man tada, aš nežinau, kiek buvo metų, bet dar tikrai buvo ten gal 16, 17, neturėjau dar tikrai ten po 45 litus į mėnesį, kad galėčiau žaisti žaidimą, nes, nu, kas Lietuvoje tokius pinigus ar turėjo. Tai pažaidžiau tas 2 savaitės, aš negaliu apibūdinti tos magijos, kuri tiesiog, tai buvo neįtikėtina, tai buvo visiškai naujas pasaulis, kurio niekad nebuvo, dar niekad neegzistavo. Ir po to, dar iki dabar buvo vas gyvas, jau kiek daug metų, 15, nežinau, bet jo. Aišku, dabar jau netokio populiarumo, bet vis dar populiarus, bet joks kitas žaidimas niekad net kartojo nieko net panašaus, o bandė. O dieve, kiek bandė, visi bandė, nes, nu, reikia toks populiarumas, visi nori kažką čia lobis, pinigų, milijardai. Ir niekam nepavyko, visiškai joks žaidimas jau atrodo, va išėj šitas ir bus geras, ne. Ir man atrodo, niekam ir nepavyks, nes jie nebeturės va tos magijos, kurį turėjo pirmas žaidimas, kur visi dar iki dabar va, prisimena, kad žaidė. Tai buvo visiška magija tam pasaulyje, bet kaip sakė, yra tas būtent inovacinis irgi pliusas, kurio atkartotų jau negali, kai kažkas prieš tai jau padarė tą tokį. Tai dabar jo, gali būti labai geri žaidimai, bet jie niekad neturės va, tos magijos, kurią turi pirmos dalis, tarkim, iš tų kultinių žanrų pradžios, tarkim.
Tomai, aš to trumpai papasakosiu. Aš buvau, nu, kažkoks fanas, nedidelis, bet buvau fanas RPG. Diablo, nu, RPG, bet, nu, nelabai pasakysiu. Man labai patiko Baldur's Gate antras, ypač, nu, aš praleidęs belė kiek laiko. Ir kada pasirodė WoW, aš buvau žiauriai supykęs, kad jie paėmė RPG žanrą ir jie perkelė į trečią asmenį. Aš nesupratau, kaip taip gali būti. Tikras RPG turi būti tik tai iš viršaus. Kalbė apie tikrą RPG. Tikras RPG yra ant stalo su popieriaus lapais. Taip, čia yra tikras. Tai Diablo jau realiai perkelė į 3D pasaulį patys RPG. Tai pyk kiek nori, tavo problema, kaip sakant. Visi RPG yra skirtingai visai kaip. Nu, aš nemačiau tame problemus niekada asmeniškai. Aš tik džiaugiaus tom, kad aš irgi buvau RPG fanas ir Diablo visi tie kažkaip traukė ir man vovas tai buvo tiesiog fantastika ir aš priėmiau išskestam rankom tą visą pasaulį. Jo, nemačiau problemų. Klausyk, tu labai įdomiai sureagavai, kai aš paskui Baldur's Gate žaidęs, aišku. Ne tiek daug. Aš jį žaidžiau jau kai praėjo daug metų po jo išleidimo. Tai jau ne tiek daug žaidžiau, bet esu matęs ir girdėjęs daug ir nu, žinau, kad tai yra kultinis žaidimas praktiškai ir pagal visoje scenoje. Prieš kokius tris, ar, man atrodo, prieš tris metus kūrėjai perkelė į Android ir iOS. A, jo, girdėjau tą. Jo, mačiau. Žinok, užinstaliavau ir pirmos scenos, nu, aš nežinau, kaip papasakot, kaip žaidė prieš 15 metų ir kai žaidimas, kai tada tu esi vaikis ir kada Diablo, žinai, tik tai daužyk ir lūtink, o ten reikia mąstyti, ten reikia dialogus ir iš pradžių, jeigu tu ten tiesiog 1, 2, 3, belenką spaudė, kad prasidėtų greičiau actionas, po to antrą kartą, trečią žaidimą, supranti, kad tie dialogai tai yra kaip... Švietimo dalis tai yra. Tai yra toks filmas nerealus, kurį gyvenime nenufilmuos, tik tai nebent knygas turbūt galima parašyti. Ir įsijungi ir, nu, wow. Taip, bene geriausias iš vis, kada nors su scenarijom padarytas mano manimo RPG. Net negrįginčiau, nes geras, kad... Diablo istorija gal turėjo labai paprastą, tarkim, ten buvo labiau tas būtent hack and slash. Taip. O vat istorija, tai jo, Baldur's Gate, tai jo, tikrai... Tu buvo tų pačių kurėjo Icewind Dale, pirma, antra, dalis... Šitą žaidžiau irgi daug maž... Kaip paskui jie Morrowindas ir Skyrimas tų pačių kažkaip perėjo, ar ne? Pamini, buvo dar Neverwinter Nights. Jo, jo, jo. O čionais jie perėjo vėlgi trečią asmenį. Jo, visi, tam tikrų amžium, visi žaidimai bandė į 3D perėti. Taip. Nu, jo. Aš puikiai pamenu, kalbant apie tai, kaip jie norėjo perėti 3D, aš pamenau Mortal Kombat ir aš nepamenu, kaip dabar vadinasi ta dalis, kai jie perėjo į 3D. O, dieve mano. Kur buvo single player, kur, man atrodo, už Sub-Zero eidavo ir muždavo visus. Jo. Kokia tragedija. Nu, sakau, visi bandė, visiems gal reikėjo mėginti, bet nieks negali žinoti. Visa žaidimų scena, žiūrint istoriją. Buvo bandymai, failai, kol susiformavo, kas veikia ir kas yra gerai. Tie pirmi VR bandymai, dabar VR jau geriau, kaip sakant, geriau, bet, pavyzdžiui, patys pirmi ten, kur Sega leido ir Nintendo leido. Nintendo, man atrodo, jo. O, dieve mano, kas ten buvo. Bet tu tik į VR'ų, iki šiol. Jo, sunku pasakyti. Arba tai prives prie tiesiog labai geros pramogos, arba tai prives prie įrodymo, kad mes visi gyvenam simuliaciją, aš nežinau, bet esmė ta, kad šiuo metu progresija vyksta gan gerai, tarkim, ir potencialo tikrai yra. Į kur nuves, manau, nuspėti negalima, bet žiūrint iš esporto pusės, aišku, mes tą temą su draugai šnekėjom ir maždaug, gal vieną dieną Counter-Strike'ą žaisim lakstydami, nu, mes jau turbūt nežaisim, bet lakstydami kažkokiam angare, būtent su kažkokia įranga ir tiesiog šitaip žais karo simuliatorių. Tu niekad negali žinoti, kaip kur technologija praeis. Šiuo metu, manau, jų teigiama pusė juda, tarkim. Tu tiesiog numeti tą frazę apie tai, kad mes gyvenam simuliacijoje, ar iš tikrųjų kažkur giliai tiki, kad yra tokia galimybė? Sunku nuginčyti tą nuomonę. Nu, realiai, ir mokslininkai dabar vis daugiau ir daugiau kas metus, jie sutinka, kad labai sunku paneigti. Ir va tas ir yra, jeigu labai sunku paneigti, tai verta pamastyti ir pagalvoti galų gale. Ir, nu, man tai yra logiška tam tikra dalim. Man yra daug labiau logiška negu bet kas kitkas, tarkim. Man tikėti tom yra daug daugiau logiškiau negu tikėti, kad, nu, bent jau šio laikinių suvokimų, kad iš nieko Big Bang'as ir visą tą beribę. Taip. Man lengviau priimti tai, kad mes, okay, gal gyvenam simuliacijoje. Aišku, tada klausimas, iš kur ta bazinė simuliacija atsirado, tie patys lieka klausimai, bet sakau, vat,
tokiu loginiu mąstymu žiūrint tą yra sunku paneigti ir labai daug dalykų atrodo natūraliai, taip gan ok, matau kaip tas DNR kodas galų gale, kaip skaičiai turi įtaką visai visatai. Tai yra kompiuterių kalba, nu, skaičiai, kodas, DNR kodas, būtent kur vienodos sequence ir pas augalą ir pas žmogų. Tai yra labai labai daug panašumų man turi ir tiesiog tam tikrą dalimą aš norėčiau, kad pasakyti, o tikrai mes patvirtinam tą. Kaip tau, kas tavo manimą atsitiktų? Išprotėtų visas pasaulis? Kas atsitinka, kai žmonėms mokslininkai pasako faktą? 20 metų praeina, kol jie galbūt patikė tom faktu. Vieni iš karto atsiras tyrimų, kad du tai yra tyrimai, kur kas nors nupirkė politikai bus, kad ne, mes negyvenam, kaip ir sugalvojame šilim. Ten tūkstantis teigia, kad taip mes padarėm tą, tada du, kad ne, ir žmonės pasidalinė, ai, čia nesutinka mokslininkai. Ir man atrodo, tas pats būtų praeitų labai daug laiko, kol žmonės iš vis suvoktų tą, jeigu iš vis suvoktų, nu, galų gale, gal kažkaip, bet tiesiog būtų tokia... Kaip ir dabar, Big Bang'u netiki žmonės, nors tai yra šiuo metu ta einamoji teorija. Labai, manau, būtų visi pasidalinę ir būtų... Netikiu, kad būtų didžiulis chaosas dėl to, kas realiai praktiniam gyvenimui įtakos realiai labai neturi. Jeigu tėvai pasirodytų, o čia būtų kitas klausimas, čia jau būtų susivienytų arba kažkas vyktų. O aš, tu pavyzdžiui, pasakai, bet, nu, ir aš to patį atkartu, aš sakau, pasirodo tėvį, ir tavo pirma mintis, blogai nusiteikia, agresyviai, kaip tu galvoji, ar atvirčiau, kaip tu galvoji? Iš tikrųjų... Nes man atrodo, kad mums nupiešė tokią specialiai paveiksliuką, kur mes galvojame, kad jie, jeigu ir pasirodys, tai agresyviai nusiteikia. Aš manyčiau, gal ne tik, kad agresyviai nusiteikia, manyčiau, jiem nerūpėtų. Jie žiūrėtų į mus, kaip mes žiūrim į beždžionės ar kažkokią tą fauną, nes jeigu jie jau turi tokią technologiją, jiems tikrai kiti dalykai rūpi. Tai būtų arba mūsų planetos resursai, arba tiesiog atvažiavimo aplankyti. Bet klausimas, galbūt kaip filmai demonstruoja žmoniją, kuri keliauja į kosmosą, tai yra tyrinėtojai, mes esam iš prigimties tyrinėtojai. Realiai jo, tokie ir esam. Atradom Ameriką, ten tarkim Kolumbas, o kas ten ir plaukia, nu, tarkim jisai. Ir mes norim tikėti, kad mes esame tie eksploreriai ir jeigu mes rastumėm planetą, mes ten kalbėtumėm su ta gyvybė ir tyrinėtumėm. Realiai, kai būtų šitai, pamatytų toj planetoje, a, jie turi resursų, nežino, ką turi, tai mes pasimsim. Kolonizuoti. Ir tai būtų kaip ir su indėnais, mes pasimsim šitą žemę, ačiū. Tai vat sunku pasakyti, kaip ateivi, gal jie visai kitokių vertybių, gal jie visai kitaip yra, bet jeigu jau tai būtų, manau, didesni šansai, kad mums geruoju nelabai baigtus tas, bet sunku pasakyti. Ir šiaip aš nelabai tikiu, kad atstumus tokius įveiktų kas nors dėl mūsų, net jeigu žinotų, kad mes čia esam. Visų pirma, aš esu tos idėjos, kad mums reikia dabar tyliai būti visatai. Man atrodo, nežinau, kuris, gal Hawkingas, man atrodo, Stephenas Hawkingas pasakė, kad mums reikia stebėti, o ne transliuoti kažką į kosmosą, nes mes nežinom, kas klausos. Ir jeigu mes kažkokį signalą gautumėm, kad nereikia pulti atsakyti tam signalą ar kažką, o mums reikia gal geriau pasiklausyti, pažiūrėti, kad... Jo, aš irgi skaičiau, jisai tarsi pribijodamas sakė, kad reikėtų tai, pribijoti. Jo, aš laikyčiaus jo pozicijos, kad visų pirma, jeigu jau kažkas sužinotų, kad mes čia esame ir panašiai, netikiu, kad mes labai būtumėm įdomus dabartiniai bent jau stadijoje jiems, ypač kai reikia tokius atstumus įveikti. Ir jeigu jau galų gale kažkas, tai mums gal geriau išvengti iš viso. Tai va. Na, tai tu nori pasakyti, kad tavo manimų iki šiol nėra buvę kontaktų? Daug esu viską matęs. Esu matęs ir dokumentikos, kur ten NASA buvęs kažkoks ar ten kažkino military kažkoks atstovas pasako, kad dabar ten 37 ar kiek rūšys gyvena tarp žmonių. Visokių aš tai esu girdėjęs. Bet čia labai utopiškai skamba. Nu labai. Taip. Dabar tikiu tom, kad turbūt nėra buvę. Gal yra kažkokį signalą kažkada radę kažkur, ko nepaskelbė. Bet tiesiog... Bet tu sutiki, kad negalima paskelbti? Nu, prasme, jeigu buvo kažkada kontaktas, kad negalima to sakyti žmonėjai? Manau jo, manau daug daugiau priežasčių yra, nu, yra priežasčių, kad reiktų paskelbti, bet manau daugiau priežasčių yra, kad nereiktų. Iš vienos pusės, suprantate, mums yra sakoma, kad visa ta didžiulė ir mes esam skruzdėlės, netgi bakterijos.
Iš kitos pusės mums yra sakom, kad mes vieninteliai vos ne visatoje, kad mes kaip ir karaliai. Taip. Ir at, kuo žmonės tiki, jeigu aš norėčiau, žinai, pasižiūrėti, pavyzdžiui, milijoną žmonių visame pasaulyje apklaustų, kuo jie labiau tiki, kad mes esame visatos centras, ar mes visgi esame ant tiek menki? O dar žinai, kad yra žmonių, kurie tiki, kad žemė plokščia? Aš to netikiu, bet aš esu nagrinėjęs daug, daug, daug medžiagos ir yra tokių faktų, kur, nu ne tai, kad sunku paneigti, bet jo. Susimastai apie tai. Esu turėjęs streamą tam. Žinai, streamina žmonės kaip ir aš esu turėjęs streamą, kur aš tam nuo 12 valandos tam tikrą temą pasirinku ir su žiūrovus kalbu. Ir mes kažkada kalbėjome konspiracijos teorijos. Taip. Ir viena iš jų buvo, kad žemė plokščia. Ir jo, yra tam tikrų teiginių, kurie labai mandrai sugeba išmastyti, kaip gali būti ant saulė pakilt, kad fiziškai atrodo make sense. Taip. Nu, bet viską galima paneigti iš jų realiai. Gal vieną kokį bus sunku paneigti, bet ir tai paneigs protingesnį žmonės. Mane glumina labiausiai saulės spinduliai. Kai saulės spindulius mes galim pamatyti tokiais kampais. O kodėl? Pro debesis. Bet jeigu jinai labai labai toli, kaip tai gali būti? Tai... Kodėl ne tiesiai spinduliai eina? Gerai, žemės? Visų pirma, kai pereina iš medimo į medimo, lūžta saulės spinduliai. Bet... Kodėl, kai mes vandenį ir žiūrim į vandenį, būtas mūsų formuotas, nes... Šviesa lūžta kampu. Lygiai taip pat, einant pro atmosferą mūsų kampu lūžta, neina visiškai tiesiai visada. Tai ir tiek. Aš galbūt neteikčiau, ir net nesakyčiau, kad žemė plokščia, aš nepasakyčiau, kad mes aplink, kad saulė aplink mūsų, žinai, sukasi, bet aš sakyčiau, kad jinai žymiai arčiau, negu mums sako. Ne. Nes nuskaičius tiesiog neįtikėtinas. Jo, neįtikėtinas ir tai yra labai mažas skaičius, palyginus su visata, tarkim. Bet visa tai yra išmatuojama ir jeigu mes atsisakom tikėti tuom, mes atsisakom tikėti visiškai visais fizikos modeliais. Taip. Gravitacija taip. Visiškai atkrenta, visi fizikos dėsniai, saulės greitis, Einšteino E lygio MC kvadratu, taip. Visiškai viskas subyra ir mes tada nesuvokiam visiškai nieko apie visatą. Man taip netinka, aš turiu pasitikėti tom, ką mes šiuo metu žinom, tai vat, ką mokslininkai ištyrė per daug metų, ką jie gali pamatuoti ir tai yra nenuginčiama mano akysi. Ir jeigu jau tikėti, jeigu tikėti tom, kad žemė ir plokščia, kad saulė aplink mūsų, kas subyra visas modelis mūsų visatos. Taip, ir šiandien turėtų vykti nedidelis. Nedidelis. Lūžis. Jo, tiesiog man... Aš suprantu, kaip galima pro teleskopą pasižiūrėti į žvaigždes, į kitas planetas, surasti vis daugiau tų planetų. Bet kaip galima ištirti, kas yra žemės brandulys? Nu kaip? Nesu labai kvalifikuotas tą papasakoti, bet pavyzdžiui, kaip galima pasakyti sudėti, kas yra Saulės, ne mūsų, o pavyzdžiui, kitoje galaktikoje Andromedoje, ten kur nors. Fizikos žinios žmonijos tą leidžia daryti. Mes žinom, kaip Saulė, kaip šviesa veikia, kaip fotonas keliauja, taip. Kokį jisai spektrą šviesos išduoda nuo to, kokį jis atstumą nukeliauja ir panašiai. Ir pasižiūrėjo mokslininkai tą spektrą, šviesos iš to žvaigždės, gali pasakyti, iš kokių dalių yra sudaryta ta žvaigždė, būtent iš to, kokios spalvos yra tas spektras ir kaip išsidėsti, nu, grinai, kokios spalvos ryškesnės. Nu, yra labai daug niuansų, kaip mes galų gale sužinom, kaip žemė kiek metų, tarkim, apytiksliai. Kaip mes žinom, kiek medžių metų. Kiek žemė metų? Sluoksnis, palys sluoksnis, medžiamžius, lygiai taip pat žemė pagal kalnus sluoksnis. Įvairių yra principų, esmė, vat, įvairių yra principų ir nežinau, ar matęs dokumentiką naują padarė Kosmos. Ne. Anksčiau buvo su Carl Sagan, tai yra sena versija, ir dabar išleido naują Neil deGrasse Tysonas. Tai yra, man atrodo, 13 dalių dokumentika ir aš nuoširdžiai tikiu, kad ją reikia rodyti mokyklai visiškai visiems vaikam. Pala, jie kažkiek metų. Tu būtų ne šiais metais. Gal pernai išleido ar užpernai, maks ten porą metų turbūt. Aš esu matęs, kad per Discovery su Neil deGrasse Tyson nurodė irgi kažkiek serijų nuo pat pradžių, kas yra juoda materija, Big Bangas, kas tai ir taip toliau. Vaizdžiai labai gerai padarytas. Nežinau tiksliai ar tas, bet gali būti, bet esmėjo, kad kosmos, aš visiškai sakau, tai daug naudingiau negu bet kokia mokykla, kiek aš prisimenu mokyklą pamoka būtų žmogui, suvokimui, kaip viskas veikia. Ir ten nėra taip, kad vienam epizode kalbėjo šiek tiek ir apie religiją, apie evoliuciją,
tą krikščionizmą, tarkim. Ir tai buvo iš tokio kampo, jie nebandė religijos ar pažeminti, pavyzdžiui, ar kažkaip pasakyti, kad neįsklysti, ar mokslininkai taip sako. Jie tiesiog labai pasakė gražiai tą, tiesiog parodė, kad, nu, tikėjimas į DNA ir evoliuciją, visų pirma, paaiškino, kas yra evoliucija, nes labai daug žmonių turimis koncepcijų, ta natūrali evoliucija ir dirbtinė evoliucija, nu, tarkim, paaiškino viską gražiai, pasakė, kad man yra labai smagu žinoti ir netgi toks spiritualinis dalykas, kad visi atomai, kurie sudaro mane, tai yra nuo mirusios kažkada žvaigždės tie patys atomai, tos pačios dalelės, kad mes esam realiai stardas, kaip jis išsireiškia. Taip. Ir tai, kad jisai dalinasi dieniai su medžiu arba su bet kokiu kitu gyvų padaru žemėje ar ten augalu, ar... tai yra, jam sako, man tai yra spiritual dalykas. Ir kiti tą randa religijoje, tas yra viskas gerai, bet svarbu neprieštarauti moksliniam faktui, ką mes dabar žinom, tarkim, kaip gyvybė, tarkim, evoliucionavo ir visos tos dalys. Ir nuo pirmos dalies, kaip parodo, kiek laiko jau praėjo nuo pradžios, kiek mes egzistuojame ir kiek laiko buvo iki mūsų, kad žmogus maždaug pajustų tą laiko tarpą, kad 100 metų mums atrodo daug. Taip, o iš tikrųjų tai... Kad tai yra niekas. Ir paskui, aišku, parodo dydžius ir atstumus. Ir tai yra modelis, nu, kurį mes žinom, išmatavom ir paskui aiškina daug ten apie labai žymių žmonės, kaip išmatavo žemės dydį, kaip uždraudė šviną. Atrodo šviną, atrodo ten uždraudė LED angliškai. Nežinau, kaip išves lietuviškai. LED elementas šviną, šia atrodo. Na, tarkim, jis buvo nuodingas ir iš jo darė ten ir vamžius, visą kanalizaciją miestai ir tai nuodijo žmonės. Ir galų gale žmogus atsirado, kuris tyrė tai ir sako, ne, tai yra blogai, kenkia sveikatai. Ir tada, žinoma, iš karto jį nusadino tie, kurie užsidirba iš to. Nes ir į kurą anksčiau, atrodo, dėdavo kažkaip LED-based fuel buvo. Ir aišku, tos kompanijos nenori to daryti, nes jiems yra biznis ir pinigai, tai jie tada moka mokslininkams, kad paneigtų. Ir galų gale jis nugalėjo, ten po 20 plus metų, man atrodo, karo vykus ir jis nugalėjo ir dabar visiškai niekur nėra to elemento, nes visi pripažįsta, kad tai yra tiesiog kenkia žmogui. Ir va, tokios serijos paaiškino tos mokslinius metodus, kurie buvo skirti nustatyti tam tikram dalykam, kur atrodo kaip. Kaip sužinoti, kas va, žemės branduliai, saulėje kitoje. Jie ir taip paaiškino visokius tokius dalykus, koks buvo procesas, kad išsiaiškinta. Ir kiek tai buvo metų pastangų ir mokslininkų darbo, kad va, išsiaiškinti tokius dalykus. Tai jo, aš negaliu tiksliai paaiškinti, kaip jie visus tos dalykus išmatuoja, bet esmė, kad jie žino kaip ir jie tą išmatuoja. Ir čia buvo prieš 3-4 metus, kai mes atradom gravitacinės bangas, nu, mes žmonija, kai atrado gravitacinės bangas. Tai buvo milžiniškas pasiekimas žmonijos mokslininkams ir kai paskui žiūrėjau, kaip jie tą padarė, tai yra visiškai neįtikėjimo. Kad tenais Šveicarijoje, kurie ten pastatė po žemėje kilometrinius tunelius, kurie iki milimetrų tikslumų matuoja, net ne iki milimetrų, ten nano jau, matuoja gravitacinius vingius ir vienu metu pamatuoja čia ir čia, nes gravitacinės bangos iškreipia vos ne visatą, visą materiją, tokiais mažais kiekiais, kad pamatuotų va tą, jie turėjo nuo taško A iki taško B matuoti kilometrų atstumu. Ai, kaip jie matavo, tai nuo vieno taško paleidžia lazerį į dvi pusės, kuris grįžta ir tada pamatuoja, kad ten vos kažkaip iškreiptas buvo. Tai būtent ta gravitacinė banga praėjusi šiek tiek iškreipė. Nu, tai yra tiesiog... O ta gravitacinė banga sukėlė žvaigždė, kuris sprogo ten kažkur už belenkiek atstumų. Tai yra visiškai neįtikėtina, bet yra mokslininkai ir yra mokslas. Ir tai yra, ko aš tikiu, reikia tikėti daug labiau negu bet kokiu kitu. Kalbat apie sąmokslo teorijas, esi šalininkas kažkokiu tai? Nu, nekalbam apie 9-11. Jo, iškart norėjau sakyti, vengsiu 9-11 temas, bet mėnulio nusileidimas. Kaip tik šiandien Facebook'e mačiau vienas pasidalino žmogus, kurį aš followinu, lietuvis, kaip parašytas straipsnis, bet aš perskaičiau tik tai antraštę, kad NASA pripažino, kad jie neteko visos medžiagos, originalios medžiagos, būtent išlaipinimo mėnulį. Nemačiau šitą, bet nenustepčiau. Ta prasme, sunku paneigti, sunku kažką pasakyti, bet tarkim, aš kažkaip asmeniškai jaučiau, kad mes nesileidome mėnulį. Ir kad man pagrindiniai faktai yra tokie.
Visų pirma, tais laikais buvo labai sunku technologiškai tą įgyvendinti. Ta prasme, labai sunku sėkmingai tą įgyvendinti. Ir visų antra, tai buvo karas, šaltasis karas ir spaudimas buvo, ir netgi moto buvo, fake it, if you can't make it, fake it. Ir man atrodo, tos lentynės rusais į kosmosą buvo tiek svarbios, kad visais įmanomais būdais tu turi tą parodyti ir man atrodo vis tiek labiau, kad galbūt tenais nebuvomės. Plius, jeigu jau buvom nukeliavę, kodėl tiek daug metų net galų galę atgal nemėginau net. Nu, ir va, tokie daug faktorių ten, aišku, sueina į tuos visus dalykus, ten kai kurios paneigė mitbusteriai, ten serijas padarė, ten kai kurie akivaizdus, tarkim. Bet jo, aš, va, čia yra turbūt pagrindinė sąmokslo teorija, kur aš tikrai tikiu, kad mes nebuvom. Sakai, bet šiandien keli aspektai. Nulis vienas, kaip vadinasi tas spėšypas, kuris Apolono? Apolo misijos buvo. Tai buvo misija vadinasi Apollo, spaceship'as, nu. Nu, kaip jis, ta prasme, kaip jis atrodė? Lyg kartoninis kažkoks... Apollo, toks, kaip aš ten pamenu, toks apvalios formos, tarkim... Bet jis vos nesuskočiu, ten jis buvo priklijuotas kažkokios detalės. Tai, bet, sakau, technologija tokia buvo, kad ten... Jie negalvoja, nepagalvoja, kad jį bent jau sukurt, kad jisai tvirtesnis atrodo. Čia nenuskris per kitą gatvę. Nu, tipo, jis turbūt, tipo, lengvas labai, kaip aš suprantu. Ir radiacija sustabdyti vos ne folija. Tai turi tos medžiagos būti labai lengvas, bet raisto radiacija dar. Kiek ten teko girdėti, kad būtent tais metais ir kai jie skraido, buvo saulės aktyvumas vienas didžiausias. Tai radiacija buvo labai stipri. Tai vien tai būtų buvo labai nepalanku tuo metu skristi. Nu, žodžiu, daug dalykų yra, kurie man tiesiog netitinka. Nu, žiūrėk, pavyzdžiui, paimam faktą, kad mes, pavyzdžiui, amerikiečiai tenės buvo, pasižiūrėjo, nieko nėra dardingo. Aš labai kažkaip abejoju, kad niekas kitas po to tenais neskristų pasižiūrėti. Tipo patikėjo amerikiečių žodžiai. Tai va. Arba yra kažkoks susitarimas. Aš tikiu, kad pasaulyje nėra karo, jisai yra dabar informacinis jau N laiko. Ja. Ir giliai širdy, pavyzdžiui, rusai nekariavo su amerikiečiais, globalinė prasme, jie turi kažkokių tai susitarimų, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie visatą. Tai galbūt pasakė, kad rusai galbūt nereikia tenais vykti dėl kažkokių tik priežasčių. Ką jie ten galėjo pamatyti, aš neįsivaizduoju. Rusai labai gerai su amerikiečiai dabar sutašę. Savo čuvaką turi prezidentą, jiems gerai. Ne, gerai. Bet aš tikrai pritariu, kad jo, ir taip. O mes patikėsim, nemanau, dabar vien žiūrinti vat Elono Musko herojinius tos bandymus Marsą kolonizuoti. Su kiek jisai kliūčių susidūrė. Na, aišku, jisai kitokias kliūtis, jis kitką daro. Bet aš netikiu, tiesiog netikiu, kad ir technologija tokia buvo, ir viskas taip gerai gavos. Niekas nesprogo, visi grįžo, kažkiek Hollywoodo filmas. Bet kodėl niekas kitas iki šiol nenuvyksta? Tai nes technologija. Praėjo 50 metų, kodėl iki šiol? Aš tiesiog netikiu, tom visiškai netikiu. Tai yra vienas iš priežasčių, kodėl aš netikiu. Tikrai būtų kažkas valės, tikrai būtų... Tu nori pasakyti, kad iki šiol mes technologiškai negalim tenais išsidaryti? Ne, galbūt technologija gali, bet tiesiog tai yra tiek rizikinga ir tiek... Gal ir technologijos beje tokios nėra čia irgi, mes tiksliai nežinom, kokioje stadijoje ten yra būtent kelionė iki mėnulio. Bet man tas išlaipinimas, aš nesivaizduoju, kaip turėtų atrodo tas išlaipinimas. Mes galim labai daug ką padaryti su be žmonių, ta prasme. Nu, pasiūšti droną ar kažką. Taip. Ten šita buvo misija, dabar pamiršau, kaip vadinos, kur ten prie asteroido numetė tą praubą. Kur, ar 7 ar 12 metų, kur skrido tas. Ten man buvo neįtikėtina, didžiausias žmonijos pasiekimas iki dabar. Kaip vadinos, vat nepamenu, Rosetta misija. Man atrodo, Rosetta misija, tik išsiuntė iš Žemės vėlgi, tarkim, kažkokį, ir kuris naudoja ten ne vieną, ne du, ne tris tos gravitacinius asistus nuo kitų planetų, kad greičių gautų. Ir apsuko vieną, trečią, ketvirtą planetas, ten jau džiulio atstumu, ir tada priartėjo lygiai grečiai prie kometos. Kaip ir planavo, kaip ir paskaičiavo. Tai vat vien man tas, kad jie ten daug metų į priekį sugebėjo paskaičiuoti, kur bus visi kūnai tuo metu ir paleisti tam tikrų momentų, būtent kažkokį žmogaus kurtą metalo gabalą, kuris aplinkui planetą skris, kad gautų tam tikrą greitį, viskas iki centimetrų apskaičiuota. Ir tada priartėti prie tos kometos, tokiu pat greičiu lygiai greičiai skristi, aišku, kometa sukasi dar, ir tu iš to erdvėlgo paleidi dar mažesnį šaldytuvo dydžio prietaisą, kuris prisirakina prie tos kometos ir siunčia duomenis į Žemę. Tai man yra visiškai neįtikėtina, kiek gali žmonėje padaryti va tokį projektą ir kiek turi moksliškai žinoti viską, visas detalės.
Tai gal technologija ir yra, bet ten, kur reikia žmonės siūsti, ten viskas daug sudėtingiau, nes iš karto jiems reikia apsaugų nuo visko. Mes esam labai trapus su kosmosu lyginant. Nu, ir va, vien tas yra labai labai sunku. Mes turim tą International Space Station ir va ten žmonių turim. Bet kad į mėnulį atgal ir ne vieną kartą... Ir prieš bent metų, jo, ir va, tokį, šiam metų. Jau 60 metų? Nu, 50, ne, palauk, 60 kažkaitės, man atrodo. Va, jau. Nu, tai bent metų, virš 50 metų. Va, tuom yra sunkiausia patikėta, prasme. Nu, tiesiog. Aš kai kada, žinai, pasiklausau, ką pasako Elon Musk, ir aš galvoju, kad jisai turbūt iš kitos planetos. Jo, jis gali būti. Nes nu ką jisai padarė su Tesla, tai aš manau, spjaudus iki šiol visi Chevronai ir visi kiti. Su viskom, ką jis padarė su jo. Tesla, SpaceX, jo visas yra neįtikėtina, kai ten vizualiai parodo tai, ką jis padarė su tam raketom, kur nusileidžia stačiai, kur tipo reusable raketas. Kur ten, kaip sako, maždaug paimi tušinuką, meti per Empire State Buildingą, padarai keletą flipų ir tada pastatai ant išilgai. Maždaug, tiek yra neįtikėtina ir... Jeigu yra žmogus, kuris realiai gali koloniją į Marsą padaryti, iki tada, kada jį žada, tai yra Elon Muskas. Jis sako šitam 24 metais jis nori pirmą padaryti jau tą kažkokią ekspediciją pirmą, ir tada pats kolonizacijos procesas užimtų, bet jo, jis per 100 metų realiai mažiau nori kolonizuoti Marsą. Tai yra... Pasakyk man kam, aš nesupratau kam. Jaugi mažas šimais vietos. Nu, atmeskim tą teoriją, kad mes patys šiandien tipo atskritinam, kad mes esam... Nu, jau, nu ir atmeskim teoriją, kad per 50 metų žemę sunaikinsim jau patys, kaip pradėjom. Bet jo, kaip daug kas sako, arba mes keliaujame kitas planetas, arba mes išnyksim. Tai yra vienintelis pasirinkimas, galų gale mūsų Saulė tikrai, padarys. Kažkada mirs. Nu, arba mūsų žlugės. Mūsų tai prarės, jinai plėsės didžiulė bus galų gale, žemė per arti, žemė tai prarės, viskas nyks. Aišku, čia praės daug laiko, bet ar taip, ar taip. Bet koks meteoritas ir visa gyvybė žemė dingsta. Tai galų gale norisi, kad ta gyvybė, kuri yra šansas, kad yra vienintelė visatoj, tas Fermi paradoksas vat, būtent, kad galbūt mes tikrai esame vienintelį. Norisi, kad galbūt... plačiau, kad nors būtų, kad neišnyktų ir kolonizuoti Marsą, tai būtų pirmas žingsnis. Tai būtų ir išspręsti labai daug klausimų, kaip kolonizuoti kažkokią planetą ir kokius sąlygų reikia ir galų yra kaip keliauti. Nu, tai yra technologijos progresas į priekį, manau, nesustabdoma. Bet ten gyvenimas bus visiškai kitoks. Ten esgi nėra deguonis. Nu jo, ten jau gyvenimas būtų kaip filmuose, ten tuose jau biodomuose. Yra aišku variantas, o pavyzdžiui, kai kalbėjo, yra terraforminimo. Pavyzdžiui, kaip mes darom, kad žemė būtų šilčiau galumanis atšilimas, mes užteršim žemę. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, augalą tam tikrą sukurti, kuris lietai keistų tą atmosferą būtent terždamas, tarkim, jie. Nu, per 50 metų tie augalai, tos bakterijos, jūs gali sukurti visai šiltą atmosferą ir Marsą. Nu, tai yra technologija, viską galima turbūt pakeisti, tas terraforminimo aspektas teoriškai galima padaryti, kaip ir kolonizuoti Marsą, tai yra viskas teorija ir vat, Elonas Muskas iš praktinės pusės bando tą padaryti. Galų gale žmonės, kurie būtent tuose namukuose gyventas Marse, galbūt jie sugalvos ir kaip padaryti, kad išeit galėtų iš namukų vieną dieną, nu čia viskas palaipsniui, bet Elonas Muskas yra žvaigždė ir herojus, tai žmonijos visos taip. Tave traukio Marsas? Nu, aš asmeniškai nevažiuočiau, pirmas tikrai nenorėčiau ten, kurie jau pirmieji bus, tai jie grinai jau savo gyvenimą atiduoda tam tikslui. Tai, ne, labiau aš interesuotas gal žinot, negu būtent dalyvauti tam visame. Tavo gyvenimo geriausias filmas apie kosmosą? Interstellar. Ir jo. Antros vietos turbūt nėra. Nu, tarsi, didelis realiai, atitrukimas. Jo. Nes ką jau padarė, tai... Marsietis buvo toks visai nieko. Jis lengvai žiūrėjęs, jo, bet... Bulbės augino bičias visą filmą ten ir viskas. Jo, jo. Bet jo, Interstellar buvo ir istorija labai gera man, ir... Fiziškai paremtas? Fizikinių dėsnių, jo, ten jie pataikė daugiausiai. Netgi, kur atrodo tas pentaraktas ant pačio galo. Ir netgi, sakai, teoriškai, tarkim, įmanoma. Nu,
teorija ten buvo tikrai gerai atlikta, nu, tam tikrų dalykų tikrai jie tiksliausiai, taip. Ir juodosios skylės, aišku, ten laikas ėjo lėčiau, bet šalia tai būtų, nu, tarkim, neveiktų techniškai, bet jo, principai buvo labai gerai padaryti ir man tas filmas turi jau geriausias. Net garso takelis buvo neįtikėtinė gerai. Hans Zimmer tai yra, yra genijus, kuris ja. Tiesiog wow, tiesiog... Savo sferos genijus jis yra tikrai. Kalbant apie filmus, grįžtant šiek tiek prie žaidimų, kada galvoju, kada nors iš vis ekranizuos gerą žaidimą? World of Warcraft. Pirmas filmas buvo prieš du metus, kol premjera. Tau patiko? Aš nesakiau, kad patiko, bet buvo, tarkim. Tu ne, tai buvo daug, Max Payne'as buvo ir... Ai, buvo ir Max Payne'as. Nežiūrėjus? Ne. Nežiūrėk. Tragedija visiškai. Ir Mortal Kombat, nu, įvėlėkis. A jo, Mortal Kombat aš prisimenu, būdavo per televizorių dar mačiau senais laikais. Man pirma dalis patiko. Vaikui tai buvo. Man tikrai pirma dalis patiko. Muzika buvo kieta, prisimenu. Ir tikrai patiko. World of Warcraft beje. Labai žaidėjant nostalgijos elementų, aš tą galiu pasakyti. Visas tas filmas buvo, vis žiūri ir vis pamatai tos vaizdus, kuriuos matėjai tada. O, va, čia tas bokštelis, aš čia buvau, žinai, ten Crossroads parodo, aš čia buvau. Tai ant to žaidė. Mus pakvietė čia Vilniuje bevarėme premjerą. Tai mus, aš sakau, čia iš gamerų tos visos scenos maždaug žinomesnis žmonės, tarkim, kur ten organizatorių kažką. Mes labai žemom ekspektacijom važiavome tą filmą. Nu, ką gali gerą padaryti? Tai mes labai daug nesitikėjom, bet nenusivylėm. Pažiūrėjom tokį kaip filmą, bus antras, pažiūrėsiu antrą, jeigu išleis. Nebuvo nieko ypatingo, nieko grandioziško, tiesiog nostalginis toks filmas žaidėjams. Aš kiek žinau, Blizzardas labai prikišo tenai savo ranką ir jie tenai su tokiom sąlygom davė visas teisės filmuoti, kad jie patys tenai labai daug ką padarys. Ir vat, būtent iš gamerio jau ne iš vieno girdėjau, kad jo, kad iš tikrųjų, vat, kas su gamu siejasi, šį filmą sieja, tai tikrai nemažai buvo tokių... Iš istorijos pusės, jo, nu, gan taikliai papasakojo, tarkim. Tai jo, iš istorinės pusės, tarkim. Tu pats geekas esi? Define apibrėžtą žodį. Kas... Nu, komiksai, filmai, serialai, žaidimai, ar labiau ties žaidimais ir viskas? Komiksai ne, bet serialai, filmai, žaidimai ir realiai jo. Komiksai dėl niekad netraukia. Bet jo. Apie gėjimus. PC, Xbox ar PlayStation? O dėlė, PC Master Race, tik tais. Nėra, bet visiškai? Nėra, kad ne. Ir... Turėjęs konsolį? Turėjęs Zilitoną. Ta pradinė tokia lėkštė su geltonom pasėtėm. Paskui buvo kompiuterinės, aišku, PlayStation'ai, ten visi Sega's, tai esu laikęs prašę visų konsolių kurtas ranką nors vieną kartą. Nu, man kaip vat, esporto, tarkim, dalyviui, man reikia visiškos kontrolės tą, ką aš valdau, nu, tarkim. Tai PDR klaviatūra yra nieks neprilygs. Tam tikslumui, kurį tu gali pasiekti, nieks neprilygs. Ir tiesiog... Bet tu... Singlai iš vis žaidė istoriją ar... Labai retai išti. Labai retai. Palyginti labai retai. Jo, man tai nėra pagrindinis... Nu. Tave traukia labiau competitionus, kažko parungtiniausi. Jeigu aš galiu... Jeigu mane patraukia žaidimas ir yra tavo scena, kur galiu tobulėti, būti geresnis, ar pralošti ir išmokti iš to ir visai toliau, man tas tiesiog yra viskas žaidimas. Koks tavo manimo iki šiol... Blema, tu labai mažai singlas žaidės. Nu, tarkim, tavo manimu didžiausia revoliucija padarės games per visą laikotarpį egzistavimo žaidimų. Visai žaidimų stadijai. Sunkiai čia, kad žinau, atsakysiu tokį klausimą. Du? Nežinau, bet tiksliai kiek jis įtakos turėjo. Aš žinau, nu, jis... Dūmas buvo irgi revoliucija. Vat įdomi. Iš esporto pusės man iš karto aš galiu atsakyti. Valas. Kas jūs? World of Warcraft, ne? Esportui ne. Ne? Jis taigi visai, ne. Jis su esportu nesusijęs visai praktiškai. Nu, jis yra... O, tiksliai, jisai tiesiog... Jisai multiplayer žaidimas. Jo, jis... Esportui, kaip tokia kaip scena, League of Legends, pakeitė viską. Kiltais metais League of Legends pasirodė? Geras klausimas, kokiais 8-ais gal? Taip, palauk, noriu pasakyti, kad CS nebuvo toks populiarus ir nepadarė revoliucijos. Paaiškinsiu, kodėl. CS buvo turnyrai,
buvo kompetitiv scena, viskas tvarkoj. Ten va, turnyras, metuose ten kartas, didžiulis turnyras, 100 tūkstančių prizas. Bet tada atsirado League of Legends. Ir sutapo šiek tiek, kad tuo metu atsirado tos streaming platformos. Tuo metu tai buvo Twitch'as, tuo metu vadinosi Justin TV, atrodo, ar kažkas to. Taip. Ir atsirado pirmieji tie streameriai, kurie streamino LoL. O LoL'as tuo metu buvo visiškas fenomenas. Ir aš jį atradau, ir visi jį atrado, ir tiesiog visi jį žaidė dieną naktį, dėvė koks buvo narkotikas. Ir kai atsirado streamai, pora streamų, pora garsiausių streamerių, ir jie streamė LoL'ą, ir žiūrėk, 10 tūkstančių žmonių prisijungė žiūrėti. Per akimirką pasikeitė visą sceną. Nes visi supranta, okei, tie, kurie 10 tūkstančių žiūri, čia yra potencialas reklamai, bet kam, nu 10 tūkstančių jaunos demokratijos žiūri. Ir visos tos streamio platformos auga ir tada naujų streamerių atsiranda, nes jeigu jį žiūri 10 tūkstančių ir mane žiūrės kažkiek, nu ir tiesiog visa scena masyviai išauga. Ir kadangi žiūri, gerai, mes turnyrą padarysim. Tie jūsų mėgstamiausiai, kurio žiūrit, mes padarom turnyrą, kažkokį prizą duodam, žiūri 50 tūkstančių turnyrą, kas čia per, ir viskas taip augo, plečiasi. Ir tai pakeitė visą, visiškai visą, niekad mes netegrėm įsivaizduoti, kad esportas bus toks didelis taip greitai. Ir dabar vat, League of Legends pasaulio čempionatas daugiau žiūrovų surinka negu Super Bowl'as. Negu NBA finalai, šiais metais daugiau. Einas. Super Bowl'as ne, Super Bowl'as biškai dar per toliai, Super Bowl'as ten milijardai turbūt ten įsivizuoju. Bet jo, NBA finalus aplinkė ir prašė visus tradicinius sportus jau aplinkė. Ir tai yra neįtikėtini skaičiai ir kasmet vis jos paskelbė ir tik auga ir todėl ir Lietuvoje. Nors Lietuvoje realiai iš vakarų progresas vėluoja nuo 5 iki 10 metų, net Lietuvoje tas gan greit išaugo ir dabar turim jau šiais metais neužilgočių už mėnesį, kad bus gaimonas. Nežinau, girdėjai Geimonas, žaidimų kultūros paroda čia Vilniuje Litexpo bus jau trečias. Pirmais metais, kai darė, ten 8 tūkstančiai žmonių suėjo, kas Lietuvoje niekas negalėjo net patikėti, kad įmanoma surinkti žaidimų, žaidėjus po vienu stogu, nu, tokį renginį padaryti. Taip. Pernai buvo 12-13 tūkstančių, dabar dar planuoja daugiau, net nesituoju. Kokį velnį iki šiol Lietuvo vėluoja? Nu, suprantu, prieš 20 metų, nebuvo interneto, matė viską per filmus. Jo, tik tai. O, ir va. Jo, bet atsakydamas tavo, tai grįžimai, ką žadėjau, tai tėvų požiūrės. Tu, pavyzdžiui, dabar, kai pasakai žmogui, aš gyvenu žaisdamo žaidimus. Ką? Kas, nu, iš 100 žmonių gal vienas, ai, sportas, žinau ten, ar vaikas žaidžia, ar ką, bet žmonės, nu, mūsų, kad tas, sakyti, tau 29, man 30, tarkim, ir mes užaugom su žaidimais, mes labiau priemam tavo žaidimą, okei. Okay. Mes tą matėm. Pavyzdžiui, mano tėvai, jie nežinojo, iš viskas yra žaidimas. Ir kai, kadangi vat, daug žmonių vat, pasako žaidėjai, kaip jūsų tėvai reaguoja. Ir labai daug istorija bus, pradžioje nepalaikė, dabar palaiko, kai kažką pasiekė žmogus ar panašiai, atsiranda ir palaikymas, kai matai, kad ten ar užsidirba ar turnyra ar kažkas. Bet ką aš, vat, ir kai man sako, ką tu palinkėtų jaunam žmogui, kaip tėvus būtent į tą priimti, pasakokim viską. Parodyk, kad tau tai yra įdomu ir kartu juos inkludinki visą šitą reikalą savo procesą. Manau, daugumai tikrai tėvų bus labai fainai būti dalim kažkokios vaiko aistros, tarkim. Ir jeigu vaikas tau eina ir pasakoja su užsidegimu dalykus, kurių gal tu visiškai nesupranti, pasistengti, nu, priimti ir... Ir vat aš visą laiką mamai pasakodau tiesiog, ką aš darau, vat žaidžiu čia, vat turnyre sekmadienį žaidžiau, ten užėmėm tokią vietą žaidžiau ir tada patekau į geriausią Klaipėdos komandą, tada varau į Vilnių turnyrą, ten pirmas turnyras buvo 2004 metais, Vilniuje Reval Hotel, Lietuva viešbutis buvo, prisimenu. Ir man 17 metų tai buvo, atrodo, ir savaitį ten į Vilnių man išleido vieną tėvai, nes vat aš varysiu žaisti turnyrą. Nu, ir tiesiog ir jūs pasakau ir pasakau ir pasakau ir po tiesiog po daug metų jau priprato, kad aš normalus nebūsiu, žinai, kad savo kelią radau ir aš eisiu juo. Ir tiesiog dabar viską priema ir natūraliai priema ir ten kaip Vokietija ten važiavau į tą LoL'o žaisti užsienį, ten visas tas jiem atrodė taip natūralus progresija, nes būtent aš viską palaipsniui pasakau ir jie žino, nuo ko aš pradėjau ir kaip tas visas ėjo link to, kur
kur esu dabar ir dabar vat, kad komentuoju. Ir tai yra labai tokia kaip ir tradicinio sporto, tarkim, progresija. Pirma, tu kėjame pradimėti krepšinį, žiūrėk, tau patinka, tu gal eini kokį klubą, tada žiūrėk, už savo miestą žaidį, už savo šalį žaidį ir taip iki gal ir tada, kai tau yra atsibosta žaisti arba ten nebegali žaisti, komentuoji, treniruoji visą tą patį progresiją ir labai daug panašumų. Ir propaguoji savo mėgimą sporto toliau. Tiesiog ir gražini bendruomenį ir galų galia tavo atsidaro dalykai gal ir užsidirbti iš to ir taip ir... Pavyzdžiui, su komentavimu, tai man yra taip, kad aš noriu, kad žmonės matydami, pavyzdžiui, League of Legends, aš pagrindę komentuoju, jeigu reikia League of Legends, aš noriu, kad žmonės pamatytų tą žaidimo grožį, kurį aš matau. Tuos strateginius dalykus, kur man yra tiesiog nuostabu, kaip viskas veikia ir viskas turi prasmę, netgi patys smulkiausi dalykai gali turėti įtaką visam dideliam. Man tai yra taip gražu ir aš noriu perteikti tą, nes paprastas žaidėjas to nemato ir net nežino, kad matyti. Čia yra ta profesinė liga, tarkim, kad aš žaidimą matau kitom akim ir aš vat, noriu tą vat, vaizdą perteikti ir papasakoti žiūrom, tai vat, man tas komentavimo aspektas labiausiai patinka. Treniravimas jau yra kitas dalykas. Aš noriu, kad turėtumėm Lietuvoje komandą gerą, kuri pasaulio lygio ir Europos lygio galėtų varžytis, nes realiai visada turėjom. Daug metų šėlės turėjom ar vienam žaidimą, ar kitam pasaulinio lygio žaidėją. Ar ten po vieną, po du, tarkim. Šiuo metu labai kažkaip toks sunkiai yra, bet pasikeis, tikiu, kad ateity neužilgo. Tai jau, tai yra... Ja. Tomai, paimu ranką. Ir penkis punktus, man prašau, išvardė, kokie yra privalumai duoti galimybę vaikui žaisti žaidimus kompiuterinį. Visų pirma, tai yra socialus dalykas. Daug kas įsivaizduoja, kad užsidarai savo namie ir su nieko nebendrauji. Realiai dabar nėra taip, internetas yra ir žmonės, kurie įlenda į telefonus arba žiūri televizorių, tarkim, jie net daug mažiau socialiai būna negu tie vaikai, kurie šėliai įsijungia į kompą ir jau arba TeamSpeak'o kanalį, arba Discord'e, arba kažkur žaidime, jie jau turi bendruomenį, jie jau priklauso bendruomenį, jie bendrauja ir aišku, priežiūros irgi tam reikia, nes sakau, kad dar tiesiog duokit vaikų daryti nuomenį, nes visko internetas vis tiek yra laisva prietmė, bet manau, kad tai yra socialinis. Antras, visų pirma, anglų kalbos žinios, visas tas iš išsilavinimo pusės, jau dabar daug kas sako, kad tai yra teigiamas dalykas. Aišku, reikia iš karto pasakyti viską su saiku, įskaitant ir saiką, bet tiesiog tai yra iš tos vat, išsilavinimo pusės, tai yra geras dalykas. Tai yra daugybė dalykų, kur tu gali save patobulinti. Tiek anglų kalbos žiniuose, tiek žiniuose. Bendravimas su turbūt irgi su kitai. Tiek vat, tokiam pačiam dalykai, kad tu žinai, kas pasaulyje vyksta, jeigu kokiam reddite, kokiam naujienu apsilankai. Tu žinai, kad žmonija pasiuntė kažkur į Marsą, tu žinai, kas ką atrado. Ko tu Lietuvos spaudoje mažai kada pamatysi. Ir, va, tarkim. Ok, du, trečias. Tarkim, šito nežinau, bet vat, man pasakoja, turiu keletą žmonių, kurie užsiema tom dar daugiau negu aš, kurie yra ir savo vaikų turi ir panašiai, kur, pavyzdžiui, sako, akim kenkia. Nebe taip technologija dabar kaip ir veikia, ir vat, man sakė, kad dabar naujos kartos monitoriai yra daug tų atvejų, kur vaikam pagerina akių regėjimą. Netgi pagerina. Buvo tokių atvejų, kur žmogus kažkokią lygą turėjo, kur atsimerkti sunkiai galėjo. Nu, kažkaip siaurai buvo ir daktarai visiškai prašė, nieko negalėjo padaryti. Jisai tuo metu turėjo žaidimą kažkokiam kompu ir jis tiesiog norėjo žaisti. Nu ir ką, vaikas, jis nori žaisti, nu ir kas, kai jis pusiau atsimerkė. Ir jis po keletų metų atsimerkė pilnai. Nes jo noras atmerkti, kas ir matyti, buvo stipresnis ar už skausmą, ar diskomfortą, kurį jis gal būtų jautęs. Ir va, tokiu principu jis atmerkė, jis ir galų gale, nu, tarkim, išsigydė tą tokį galėjo funkcionuoti. Ir šiaip, jo, bet šito, va, sako, aš perpasakoju va, to žmogaus, kurio aš pasitikiu, realiai, tai turbūt jis duotų tą sorsą, jeigu reiktų. Kad realiai tai nekenkia nei akim, tarkim, tiek, kiek senieji kompiuteriai be apsaugų, kad kenkdavo. Nu, aš pas mane buvo toksai Monikas, tai jisai išdegindavo nafik mano akis. Dabar aš galiu praleisti ir praleidžiu po 16 valandų, paskaudo akis, bet ne taip. Dabar o tas tiesiog tarsi lazeris degindavo. Tikrai technologija pasikeitė. Ir va čia va, ir tas stereotipų laužimas, kaip ir va, Gaimono visas yra principas, tai yra žaidimų kultūros paroda. Ir kad žaidžia visi, ir jie kviečia ir tėvus, ir vaikus, ir šeimas, nes pramogų yra visiems.
Tėvai nueina, randa zilitonus ir senasias konsolės ir naujausius VR-us. Ir tai yra, šiemet bus orkestras, kaip žinau. Orkestras, kuris gros žaidimų garso tokelius, tam atrodant Skyrim. Reikės tikrai nueiti. O aš visiems rekomenduoju galų galę nueiti, visiškai net nesusiems su žaidimams, nes tai yra pradžia Lietuvoje viso žaidimų kultūros, bet tarkim, stereotipų laužimas, kad tai pakeičia nuomonę galų galę visuomenės nuomonę ir vat, kaip aš turėjau tėvam aiškinti 10 metų, ką aš darau palaipsniui, po truputį ta nuomonė keičiasi ir labiau priema ir žmogų žaidžianti ir perkanti žaidimą, kaip, pavyzdžiui, mano laikais pirkti žaidimų burgį kažkoks tabu, tu leisi pinigų žaidimui. Dabar visai kitoks požiūris, dabar žmonės iš tikrųjų nemažai išleidžia žaidimams lietuviai. Yra ten statistikos atliktos, kad gan daug išaugo ir dabar nebėra jokio tabu už ten $15 nusipirkti žaidimą. Ir pigiau ir brangiau ten ir panašiai. Ar jau tarkim išvardinau tris, nežinau, ar daugiau sugalvosiu, tarkim. Nu, žiūrėk, aš tau padėsiu. Pavyzdžiui, žaidžiam kokią nors istorinę strategiją. Kiek istorinių faktų gali sužinoti? Nu jo. Nu, bet čia jinai tą tokį išprusimo aspektą. Bet čia anglų kalba nelabai ko ir dėta. Nu, pavyzdžiui, Shogun Total buvo. Wow, koks žaidimas buvo. Kiek civilizacija žaidimas. Wow, kosminis. Miklumas, man atrodo, taiklumas irgi, aš skaičiau, kažkada buvo netgi mokslininkų įrodyta, kad būtent žaidžiant šūterius, pavyzdžiui, žymiai pagerėja. Šiai yra dėl to, kad smegenys aktyviai dirba, taip. Kaip aš suprantu, nes kaip sako, kai tu prie teliko sėdi, nu, tu vegetuoji, tavo smegenys nėra tam aktyviai, tuo tarpu, kai tu žaidi žaidimą, nu, priklausom, aš žinau, bet tavo smegenys pastoviai veikia, tu esi pastoviai ar įsitempęs, ar susifokusavęs į tam tikrą darbą ir, aišku, rankos smegenų koordinacija visą laiką turi veikti. Na, aš tikrai sutinku, nu, jo. Konkurencingumas auga. Žmogus, vaikas nori kažkur, kažką nugalėti. Ta prasme, jisai vėlgi, sėdint prie teliko žiūrint, jisai konkurencijos nejaučia, jisai tiesiog sėdi ir viskas. Na, jis nori kažką nugalėti, daugiau laiko praleidžia, galbūt kažkaip nagrinėja, kažką pat su kažko bendrauja, kaip geriau žaisti, taip toliau. Jisai... Na, irgi ne visi iš tikro. Čia irgi priklauso, bet... Dabar pagrindinis dalykas, su kuo aš kaip, tarkim, mane pakviečia patreniruoti žaidėjus ar panašiai ten prieš kokį turnyrą, pažiūrėti, kaip jie žaidžia. Labai retai, kada sutinku tokį motyvuotą žmogų ir užsidegusį, kaip kad aš kažkada buvau. Nu, ir tai turbūt ir rezultatus atsiliepia, nu, kur aš žaidžiau ir kur jie žaidžia ir tas vat, mūsų lygis. Ir kad realiai per gyvenimą labai mažai lietuvių sutikau, kurie įdėjo tiek darbo ir tiek norėjo to, kaip aš kad norėjau. Ir motivacijos taka ir va tas va, jie gal daugiau pažais, panagrinės, va čia irgi, kaip kurie. Didžioji dauguma nežai žaidimų tam, kad patobulėti. Nu, ar nebus jų varomoji jėga, kad aš noriu būti geresnis ir patobulėti, ar turi nedalyvauti. Ir didžioji dauguma tai tiesiog žais ar su draugais, ar tiesiog ar po darbo vakare, arba po universiteto, ar po mokyklos vakare, žais su draugais ir jie bus žiūrovai. Tų va, turnyrų didesnių, tarkim, kai kuriem visai ta scena neįdomi. Jie žaidžia žaidimą ir po metų kitą žaidimą žaidžia, jiem ta sporto scena iš vis neįdomi. Čia irgi labai priklauso nuo žmogaus. Nu, tai šiaip, pavyzdžiui, aš gaminu, bet aš gaminu visai makas, PC neturiu, aš turiu PlayStation nusipirkęs. Aš gaminu tik tai singlą ir tik tai šiaip dėl, nu, dėl malonumo, dėl kaifo. Čia yra didžioji dauguma, taip, didžioji dauguma. Paskutinis klausimas, Tomai, ko reikėtų Lietuvai arba Lietuvos žmonėms arba visai žaidimo kultūrai, kad jinai dar labiau išsivystytų, kad dar eitų labiau į mases? Neliečiant to, kad tėvų palaikymą reikėtų ir tėvų supratingumą. Nu, iš tokios bendros pusės paėmas, ko te reikia laiko. Tiesiog laiko klausimas ir viskas, kada užaugtų jo kartu. Tai yra visiškai neišvengiama, jo. Nu, jo. Tie, kurie žmonės, o, pavyzdžiui, dabar gimė ir po 50 metų, jie net nežinos to pasaulio, kokį, pavyzdžiui, mūsų tėvai žino. Jie net neįsivaizduos, kad nebuvo kompiuterių. Arba nebuvo interneto, arba nebuvo telefonų tokio dydžio, kurie kaip kompiuteris. Nu, jie net neįsivaizduos, kaip įmanomas egzistencija be tokių dalykų. Tuo tarpu, vat, mūsų tėvai, vat, jie visai kitaip tą visą žiūri, ir jie, nes jie gyveno kaimuose be kompiuterių, be technologijos. Ir tai visiškai tik laiko klausimas. Ir galų gale tas pats elektroninis sportas jau dabar beliam kaip išaugo ir jis tik saugs. Ir galų gale, man atrodo, už savaitės bus pirmas bandymas, toks oficialus bandymas į olimpinį žaidimų sąrašą įrašyta. Ir jau tai? Nu, idėja jau tokia buvo senai. Ir čia pirmą kartą rimtai mėgino tą padaryti. Aš nežinau, ar labai reikia, nes
kaip visi kišai televiziją, tarkim. Ten įsivaizduoja, kad to televizijai reikia sportą rodyti. Na taip, tai yra gerai, tai yra remėjų lengviau prisitraukti, bet realiai... Kas žiūri televiziją? Niekas. Jo, ir tai, kad kas žiūri televiziją, tai sportui to nereikia. Nes sportas išaugo per streamingo platformas, per internetą ir jis turi savo platformą, ir jis turi savo žiūrovus. Ir Twitch'as, YouTube'as yra naujoji televizija, tarkim, pakeitė jau ir dabar keičia visi Netflix'ai. Aš nežinau, kodėl žmonės, ta prasme, kodėl galvoja, kad reikia eiti į televiziją, kada pačios televizijos dabar traukiasi į YouTube'ą. Tai, kažką kūrė, kažkaip bendro tenais integruoti. Aišku, Lietuvoje kūrė labai paprastai. Tai jau 3Play, LNK Go su savo sušiktais playeriais, su savo sušikta reklama, su visais šitą šitą nesąjungą, kur tiesiog neįmanoma. Jo. Tai neveikia, tai flešą naudoja, tam dar kažką, nu what the fuck. Taip, bet visi lenda į YouTube. Ir jeigu prieš 10 metų per televizorių niekas nieko nerodys apie žaidimus, tai dabar ir kviečia, ir vis rodo, ir susisiekia, ką čia galima pakalbinti, ir realiai jau buvau visose studijose. Ir LNK buvo studijoje, ir TV3 studijoje, ir jie jau per TV6 rodė turnyro transliaciją su lietuviškų komentavimu, tarsi jie patys bando. O mums realiai to nereikia, mums kaip žaidėjams, mes turim savo platformą ir jo, tiesiog laikas visiškai nenuginčiamai padarysta, kai nauja karta užaugs, esportas jiems bus dar labiau priimtinas, žaidimams dar labiau priimtini ir kaip kad dabar žiūri krepšinį lygį, taip pat žiūrės ir žaidimą, nes jų vaikai žiūrės ir jie, ai, aš kažką panašau žaidžiausi ir jiems bus, nu ta prasme, aš manau, kad tai visiškai nesustabdomus ir viskas. Tai visiškai nesustabdomus. Kuo man patinka iš tie podcastai, kad kaip ir čionais turbūt atsisėdom, tu net nesivaizdavau, apie ką mes kalbėsim, turbūt supratėm, kad apie žaidimus, bet palietėm ir visai kitokias temas. Kadangi palietėm šiek tiek ir kitą tą temą, sakykim, visatos, evoliucijos, kosmoso, tavo manimu, vat man tiesiog įdomu, visų laikų didingiausias žmonijos išradimas. Ha. Didingiausias. Turbūt elektra, elektronai. Tikriausiai jo, kai mes sugebėjom atomą priversti dirbti mums. Man atrodo, tai buvo didžiausias lūžis žmonijoje su visam technologiniam progresu. Nes be jo nėra šviesų, nėra nieko. Realiai progresas stovi. Tai jo, tikriausiai tas. O kaip tu būtum atsakęs į tokį, kas va tavo nebūtų? Nu, aš tiesiog kažkur tai perskaičiau, susimašiau ir aš manau, kad žinai, sutiksiu. Tu ne, turbūt nepatikėsi, ratas. Ai, nu, gerai, jo, gerai. Kol nebuvo rato... Lygiai taip pat ir jis buvo tas pagrindinis technologinis barjeras, kurį reikėjo perlipti. Nebūtų rato buvo, nebūtų ir paskui ir nieko, jo, nu... Tada, kažkas pasakytų, nebūtų geležies, nesuprastų kaip... Nebūtumėm ugnies atradę, kad maistą galima ugnies pasikepti. Jo, čia žinu kiek atgal taisi. Bet jeigu praeis kokie 30 ar, metų ir manęs paklausė, aš turiu pasakyčiau internetas. Nes jisai pakeitė milijonų žmonių gyvenimus. Nežinau, kokia prasme jisai pakeis po 50 metų, bet dabar jisai tiesiog... Jo, čia iš karto aš kyla jau tos klausimas, ar mes turėsim tą laisvą internetą, nes jį bando reguliuoti tas. Net neutralyti, nežinau, ar girdėjos, kad bando reguliuoti, labai bando. Bet ne Europoje. Nu, ir Europoje, yra ir Europoje. O kas Europoje yra daroma? Nepamenu, kaip vadinas. Jie keičia pavadinimus, vat tam yra sunkiausiai. Amerikoje buvo vieno tipo tas bill, kurį bandė prastumti. Nepraėmė. Tada jie šiek tiek pakoreguoja, pakeičia pavadinimą. Ir Europoje buvo, vat nepamenu, ten pavadinimo kažkokio, paskui žiūrėk, jį įkiša kaip dalį į visai kito dalyko ir va tu, yra žmonės, kurie vis gaudo tą, bet labai sunku sekti, bet yra ir Europai, kur bando reguliuoti, kažkaip bando nagus prikišti ir tai yra už nugarą stovi tos korporacijos, tai yra muzikos industrija, filmų industrija, kuriem kenkia realiai internetas. Piratavimas. Piratavimas ir vis, nu, yra tikrai žmonių, ten Amerikoje tai pagrindė tos interneto tiekėjai bando nagus prikišti, nes jie nori monopoliją laikyti. Tai jo, žodžiu, įdomu, ar turėsim laisvą internetą, bet tas yra, jau dabar stebi viską. Bet aš manau, kad didžiausiai jau tipo pasiteisinimai, tai prevencija terorizmui. Tai yra didžiausias pasiteisinimas viskam turbūt, visiškai kontroliai šnipinėjimui ir žmogaus laisvių ribojimui, tai žudimui, bijokit šito monstro. Ir mes jūs apsaugosim, pasitikėkit mumis ir tada tu
kaip sako, visiškos laisvės ir visiškos apsaugos negali turėti. Tai turėjau kuo arba vieną arba kitką ir kuo tu daugiau laisvę atiduodi, tuo tu labiau saugus būsi, bet ir kontroliuojamas būsi. Nu, tai jo, bet jo, todėl ir vengiau tos 9-11 temos, kai kalbėjom apie konspiracijas, nes ten jo, visas tas labai man sueina į visą šitą, kur pasaulysi, kokią linkmę nuėjo ir eina, kaip visi visko bijo dabar. Baimė veikia, kontroliuojant žmonės. Jo, kažkam tai nauja. Tai jo. Klausyk, šią idėją aš, tiesą sakant, nuknisau pas kitą blogerį, nes tiesiog norėčiau paskatinti, kad daugiau žmonių sužinotų apie šitos podcastus, daugiau žiūrėtų, prenumeruotų kanalą, komentuotų, žinai. Jo. Nes aš manau, kad tokie podcastai, aš esu padaręs apie 30 jau, nei vienas nebuvo destruktyvus, mes niekada neįžydėjom kažkokių tai žmonių, mes niekada, nu, visiškai nieko negatyvaus neįnešom. O kaip tik, kad šiaip pusantros arba 2 valandos, kada pasėdėjom, pakalbam įdomiau temam ir labai skirtingai. Apie verslą būna pakalbam, dabar apie žaidimus pakalbam. Ir tam propagavimui aš nutariau, kad dabar podcastai sugrįžta, kad kiekvienas svečias atneš bet kažkokią tai smulkmeną. Ką tu atsinešiai šį kartą? Čia yra League of Legends rakto pakabukas, nežinau, ar jis labai praktiškas kaip rakto pakabukas, nes tokių aštrių kampų yra, tai kišenės išraskaitų ten normaliai ir jis daugas. Esmė yra ta, kad šitą daiktą gavau tada, kai žaidžiau Europos lygui pagrindiniai. Už ką realiai sporto scenoje mane žino kaip žaidėjo, nes vienintelis lietuvis ten praėjau kvalifikaciją, žaidžiau tarp tų geriausių komandų. Ir ten mums davė maišiuką ir ten buvo pora suvenyrų ir tai yra vienas iš suvenyrų, vienintelis lygas, kurį aš dar turėjau visi arba išdalinti arba ten. Tai vat, vienintelis atlikas yra Ramusas, čempionas League of Legends ir tiesiog toks suvenyras, kur jo istorija turbūt vertingesnė negu kad pats daiktas. Aš nežinau, kiek jis iš tikro vertas, turbūt galime eBay nusipirkti už kažkiek. Bet jo, vat, tai kad jisai yra, aš jį gavau vien dėl to, vat, kad žaidžiau tenais ir tai yra tiesiai iš Rajo rankų, niekur nepirktas, o tiesiog duotas, tai vat, toks sentimentalus dalykėlis, mirtmenėlė tokia. Tai draugai, trumpas tada konkursas. Reikia prenumeruoti kanalą, reikia pasidalinti video ir komentarius, ir žinot ką, parašykit. Parašykit, kadangi mes jau apie gėjimus šiandien kalbam, parašykit, koks jūsų manimo žaidimas, kuris pasirodė, niekada neturėjo išvysti dienos šviesos. O kuris buvo tiesiog didžiausias nusivylimas, Tomo turbūt neklausė, nes jam tas diablo kaip ir man labai turbūt. Jo, bet pamokų ir skaudžių reikia kartais. Tai... Jo, sunku būtų pasakyti, gal koks nors ten E.T., nežinau, labai labai senas tas buvo, kuris buvo vienas iš tų atsakingų žaidimų už visą žaidimų industrijos krešą senai. Tai gal E.T., bet ir tas krešas galų galiai išėjo į naudą. Nintendo pastumė viską į priekį, išleisdami tą NES-ą tuo metu. Aha. Tai jo, bet nežinau, aš toks žmogus, kur aš nenoriu trinti klaidų, tarkim. Iš klaidų reikia mokytis, o ne jas ištrinti ir kad jų nebūtų. Tai tarkim, nežinau, reikia kažką trinti, nes dabar geroje vietoje esam. Tai reiškia, visos pamokos buvo teisingai į ateitį. Supratau. Ačiū, kad atvežiuoji. Žinau, kad atvežiuoji iš Kauno. Ačiū, kad pakvietei. Labai malonu buvo pabendrauti, nes kažkur giliai širdy, vos kažkiek esu, žinai, toks mini geekas. Labai malonu ir įdomu pakalbėti su žmogum, kuris yra toj sferoje, žinai, spec. Tai dėkui, kad atvažiavai ir manau, kad dar ne kartą susitiksim. Gėmonė, tai aš manau, kad tikrai. Nežinau, ar susimatysim, bet jeigu ten bus zilitons, kaip tu sakai, tai tikrai pažaisiu, kad nors tokio nostalgiško labai. Gerai, tai dėkui iš tikrųjų, kad pakvietėt. Atvažiuoti buvo nesunku ir kaip ir nesitikėjau pats ko tikėtis, pažiūrėjęs video, o apie ką mes šnekėsim. Galvoju, gal reikės sakyti, kad aš vis tiek apie sportą daugiau papasakoti galiu, bet jo. Labai buvo ir įdomu ir apie kosmosą pašnekėti ir apie teorijas konspiracijos, taip kad įdomu žmogus, įdomu buvo pabendrauti ir tikiuosi tikrai, kad dar susitiksim. Ir netikėkit viskuo, apie ką yra kalbų internete.